Labadiena, gerbiami Seimo nariai, tęsėme darbą. Dar nesame baigę rytinio posėdžio, bet labai greitai jį baigsim. Paskelbus man balsų skaičiavimo protokolą dėl Seimo nutarimo, dėl Modesto Gelbūdos atleidimo iš Lietuvos Respublikos Seimo kanclerio pareigų prieimimo. Iš viso išduota biuletenių 108, rasta biuletenių 108, galiojančių 108, atleisti iš pareigų 95, neatleisti iš pareigų 13. Tokiu būdu priimtas nutarimas atleisti Seimo kanclerį iš pareigų. Tai dėkui Seimo kancleriui už tuos trejus metus, kuriuos kartu su mumis buvo. Na, kai atleidžiama per nepasitikėjimą, gėlių įteikti nepriimta matyt, bet padėkoti plojimais galim, tai tą ir padarėm. Tai dabar po šio nutarimo rytinį posėdį baigiam ir pradedam vakarinį posėdį registraciją. Užsiregistravo 59 Seimo nariai, Valdemaras Valkiūnas dėl vedimo tvarkos. Kaip gerbiamieji, šiandien istorinė diena, nušalintas Seimo kancleris, tai gerbiami kolegos Seimo nariai ieškojo tiesos ir ją surado. Nekalbėsiu apie tuos išlydėtus, kas jau išėjo, tas išėjo. O noriu palinkėti kolegams Seimo nariams, kad ir prieš galimai energetikų mafiozinę struktūrą taip pat vieningai, kad visi kovotų. Gerai, pradedam nagrinėti verbotvarkės projektus pagal jų registracijos eilę. Tai darbotvarkės punktas 2.1.1, maisto įstatymo, kai kurių straipsnių pakeitimo projektas. Turbūt reikės pakviesti tribūną komiteto pranešėją Kasparą Domaitį, nes bus reikalinga pakomentuoti dėl Teisės departamento pastabų. Tai pirmam straipsniui nėra pastabų, priimam bendru, tiksliau gal taip darykim, apžvelkim Teisės departamento pastabas ir tada, man atrodo, galėsim pritarti visiems straipsniam iš karto. Tai ketvirtam straipsniui yra Teisės departamento pastaba, kuriai komitetas pritarė iš dalies. Tai prašom pakomentuoti. To įjungta. Prašau. Tai iš tiesų Teisės departamento visiems pastabom mes pritarėm bendru sutarimu, taip kaip buvo pasiūlyta. Nežinau, dar čia reikia labai plėstis. Kažką plačiau komentuoti nenorite, iš tikrųjų čia yra pritarimai, paredaguota, tai... Taip, tai yra labiau techninio pobūdžio pataisimai dėl to, kas, kaip formuluot, kuri institucija bus atsakinga už pareigas ir panašiai. Tai ačiū, niekas nereikalauja balsuoti dėl atskirų straipsnių, nematau, tai tada balsuosim iš karto dėl viso projekto, dabar motyvai. Tomas Somilinas už. Gerbiami kolegos, gerbiamas pirmininkaujantį.
Šis įstatymo projektas, maisto įstatymo, atliekų tvarkymo įstatymo projektas yra tam tikra socialinė inovacija. Mes praktiškai du metus dirbame ties to, kaip padaryti, kad tas maistas, kuris lieka prekybos centruose, neatsidurtų biodujų reaktoriuose, o patektų dažniau į labdaros organizacijos vienos ar kitos rankas ir kuo daugiau žmonių būtų pamaitinta vis dar galiojančių maistų ir taip mes pasiektume ir aplinkosauginius tikslus, ir socialinius tikslus. Kaip žinote, vis dar keli šimtai tūkstančių Lietuvos žmonių yra ties skurdo riba ir kiekvieną dieną tos šeimos galvoja, kaip pamaitinti save, kaip pamaitinti vaikus. Į pagalbą ateina labdaros organizacijos, tačiau dažnai tom organizacijom trūksta maisto. O tas maistas, kuris lieka neparduotas prekybos centruose, neretai keliauja į energetikos įmonės, o ne į labdarą. Šis įstatymas ir lydintis įstatymai siūlo instrumentus, kaip paskatinti prekybos centrus pačius galvoti apie tą neparduotą maistą, kaip jį parduot dažniau, daugiau. Bus tvirtinami maisto švaistimo mažinimo planai, kiekvienas didelis prekybos centras tą turės pasidaryti. Jeigu dažniau bus taikomos nuolaidos, reiškia, mes pigiau pirksim tą maistą, dažniau matysime akcijas, tai viskas tvarkoj, nebūtinai labdarai turi būti atiduodamas maistas. Jeigu prekybos centrai sugebės jį parduoti, tai yra puiku. Svarbiausia, kad maistas nebūtų švaistomas. To iš mūsų reikalavo Europos Sąjunga, to mes, kaip moralų žmonės, turime siekti pažangioje valstybėje. Daugiau užsirašysiu motyvams nėra, balsuosim numatytam intervale. Kitas projektas aplinkos apsaugos įstatymo 47 straipsnio ir papildymo kitų straipsnių įstatymo projektas. Čia 3 straipsniai, jokių pastabų negauta. Niekas nereikalauja atskirai balsuoti už straipsnius, tai apsispręsim dėl viso projekto. Ir motyvams žiūrim, ar yra užsirašiusių. Nėra užsirašiusių, tai tiesiog konstatuoju, kad balsuosim numatytam intervale. Ir 21.3 atliekų tvarkymo įstatymo, 2 straipsnių pakeitimo įstatymo ir papildymo 8 skirsnių įstatymo projektas, taip pat priėmimas. Čia jau yra pasiūlymų, tai pirmajam straipsniui nėra pasiūlymų, tai galim pritarti bendrų sutarimų. Antrajam straipsniui yra Tomo Tomilino pasiūlymas, tai turbūt netikrinsim čia tų 209 balsų, nes kai nebalsavimo intervalas, bet vis tiek pasiūlymus mes turėsim balsuoti numatytame intervale. Tai nebent jūs atsiimat? Ne, tai tada viskas sustojam su šiuo projektu. Ačiū pranešėjui. Kitas klausimas. 221 darbotvarkės punktas, 14P3533. Minimalaus subjektų grupio apmokestinimo lygių užtikrinimo įstatymo projektas. Pranešėjas vietoj ministrės, viceministras Darius Sadeckas. Prašau į tribūną. Ačiū gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiami Seimo nariai. Vyriausybė teikia Lietuvos Respublikos minimalaus subjektų grupių apmokestinimo lygio užtikrinimo įstatymo projektą, o taip pat jį lydinčius administracinių nusižengimų kodekso 589 straipsnio, priedo pakeitimo ir kodekso papildymo 188.5 straipsnio įstatymo, bei Lietuvos Respublikos mokesčio administravimo įstatymo 40 straipsnio pakeitimo įstatymo projektus. Minėti įstatymo projektai yra parengti perkeliant 2022 metų gruodžio 15 dienos direktyvą dėl visuotinio minimalaus tarptautinių įmonių grupių ir didelių vietos subjektų grupių apmokestinimo lygio užtikrinimo sąjungoje.
taikant direktyvoje nustatytas apmokestinimo taisyklės įmonių grupių, kurių metinės konsoliduotosios pajamos yra 750 milijonų ar daugiau, pelnas turi būti efektyviai apmokestinamas bent 15% mokesčio tarifu. Tačiau direktyvoje yra nustatyta teisė ES valstybėms narėms 6 metams atidėti šių apmokestinimo taisyklių taikymą, jei juose įsikūrusių didžiųjų įmonių grupių motininių įmonių skaičius neviršė 12. Ir Lietuva šiuo atveju patenka tarptų ES valstybių, kurios turi teisę atidėti direktyvoje nustatyto minimalaus pelno apmokestinimo taisyklių taikymą. Ir pagrindinio teikiamo įstatymo projekto tikslas yra perkelti mano minėtos direktyvos nuostatas, pagal kurias atitinkama informacija turi būti pateikiama toms ES valstybėms narėms, kurios jau nuo 2024 metų, tai yra nuo šių metų, taiko didžiųjų įmonių grupių uždirbto pelno minimalaus apmokestinimo taisyklių nuostatas. Šiuo įstatymo projektu Lietuvoje veikiančioms didžiųjų įmonių grupių įmonėms apmokestinimas nebūtų nustatomas, tai yra naudojantis direktyvoje suteikta minėta 6 metų atidėjimo teisė. Kaip ir minėjau, teikiami taip pat lydintieji įstatymų projektai, tai administracinių nusižengimų kodekso projekto tikslas yra nustatyti baudas už pagrindinių projektų nustatytų informacinių reikalavimų nesilaikymą, tai baudos būtų nuo 1800 iki 3800 eurų. Jeigu toks pažeidimas būtų padarytas pirmą kartą, iš esmės baudos yra analogiškos kaip ir kitais atvejais už padarytus informacinius nusižengimus. Taip pat mokesčio administravimo įstatymo projektas kartu yra teikiamas, kurio tikslas yra nustatyti, kad už pažeidimo pagal minėtas administracinių nusižengimų kodekso projekto nuostatas padarymą įmonė būtų įtraukiama į valstybinės mokesčių inspekcijos skelbiamą nepatikimų mokesčių mokėtojų sąrašą. Siūloma projektų nuostatų įsigaliojimo data šių metų Liepos 1 diena, tačiau iš esmės jos būtų taikomas nuo šių metų sausio 1 dienos, nes būtų taikomas teikiant deklaracijas dėl pelno mokesčio už 2024 visus metus. Tai prašau priimti svarstymui teikiamus įstatymų projektus. Jūsų nori paklausti 4 Seimo nariai. Pirmasis Gintautas Paluckas. Klaustų, jeigu būtų salėj. Kasparas Adomaitis. Gerbiamas pranešėjau, aš norėjau suprasti viso šito projekto kontekstą. Aš tik tais dalį direktyvos mes perkeliam, dalį atidedam, naudojame mes tom išimtim, bet tuo pačiu kalbame ir išimtis kame, kad mes neimsime kol kas jokių mokesčių, kurie yra sutarti tarptautinių lygmenių, tai yra tų 15 minimumo, netikrinsime, ar įmonė susimoka ir leisime tą mokestį susimokėti kitose šalyse, nes kitos šalis naudosi šituo susitarimu ir taikys tą 15% grindų minimalų pelno mokestį. Tai reiškia, kad tas mokestis, kaip sakyt, įmonėms niekuo nepadės, nes jos vis tiek jį turės susimokėti tiesiog kitoj šalyje, o mes kažkaip nesiimam to suvaldyti. Ir viso to kontekste mes taip pat diskutuojam apie naujus ten gynybos mokesčius ir taip toliau. Tai ar čia nebūtų pirmo prioriteto sprendimas? Ačiū už klausimą. Iš tikrųjų, taip pagal šiuo metu teikiamą įstatymo projektą, tai būtų tik tais informaciniai pareigojimai įmonėms, tam, kad kitos ES valstybės narės, kurios perkelė pilnai direktyvą, kad jos galėtų ją pilna apimtimi taikyti. Tai mūsų skaičiavimais maždaug Lietuvos įmonių sumokėti mokesčiai būtent į tų šalių, kuriuose veikia tų lietuviškų įmonių dukterinės įmonės biudžetus, sudarytų apie 7 milijonus eurų. Ir tai būtų 2026 metais, kadangi už 24 metus pagal direktyvą deklaravimas ir mokėjimas būtų tik tais po praėjus 1,5 metų. Ką Lietuva daro šiuo atveju, tai mes papildomai jau rengiam teisės aktus dėl vietinio taip vadinamo papildinio mokesčio, kuris reikštų tai, kad tiek mano minėtos lietuviškos didelės įmonių grupės, kurios, kaip sakiau, šiuo metu mokėtų papildomas įmokas į kitų šalių biudžetus, mokėtų jos Lietuvoje.
o taip pat papildomas įmokas mokėtų ir užsienio šalių grupės, kurių dukterinės įmonės veikia Lietuvoje. Tai šiuo metu teisės aktų projektai rengiami ir labai tikimės, kad jie galėtų įsigalioti jau 25 metais. Klausia Laima Nagienė. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Pirmiausia, nesuprantu, direktyvoje vienam aiškinamajame rašte rašote 5 metai, kad pristatydamas sakėte 6 metų laikotarpis pereinamasis. Tai patiksninkite, koks tas laikotarpis iš tikrųjų yra direktyvoje. Antras momentas, kiek Lietuva prarastume ir kiek galėtume gauti pajamų iš kitų tarptautinių įmonių, kurios turėtų susimokėti čia 15% šitą pelno mokestį. Kiek mes planuotume gauti? Ačiū už klausimą. Tai direktyva yra 2022 metų, tai atidėjimas yra 6 metai galimas pagal direktyvą, šiuo atveju yra likę turbūt 5 metai realiai, bet taip pagal direktyvą yra 6 metų atidėjimo terminas. Kalbant apie kokias papildomas galbūt pajamas galėtume gauti, tai kaip ir minėjau, šiuo metu neperkelus visą apimtimį direktyvos, lietuviškos įmonės, tiksliau jų dukterinės įmonės veikiančios kitose šalyse sumokės 26 metais apie 7 milijonus eurų. Ir tai šiuo atveju Lietuva negaus tų 7 milijonų papildomai eurų, ta prasme, tai nebus netekimai iš pelno mokesčio pajamų, tačiau mes galėtume galbūt gauti papildomus 7 milijonus eurų, jeigu pilnai būtume perkelę direktyvą. Ir Valius Ažuolas paskutinis klausintis. Gerbiamas pranešėjau, iš jūsų pasiavėm, kiek aš suprantu, kad taikydami šią direktyvą mes daugiau prarastumėm negu netaikydami. Aš taip suprantu. Nes tokia pasakyti, yra į vieną pusę ir į kitą pusę. Tai galit gal patikslinti, kaip sakant, gal tikrai reiktų dar daugiau atidėti, nes praradimai gali būti didesni. Ir kodėl ta suma nustatyta 750 milijonų? Ar mes galime ją koreguoti, ar tik šitokia suma ir gali būti? Ačiū už klausimą. Tai gal nuo antros dalies pradėčiau, tai 750 milijonų yra direktyvinis skaičius, tai iš tikrųjų jo keisti mes negalime, tai yra bendra sutarta riba visoje Europos Sąjungoje. Dabar kalbant apie tai, ar mes čia daugiau prarastume ar taikydami direktyvą ar ne, tai iš tikrųjų direktyva suteikia galimybę būtent gauti papildomas pajamas iš pelno mokesčio, nes šiuo metu įmonės, kai kurios taikydamas įvairias lengvatas, jos nesumoka to efektyvaus vadinamo 15% pelno mokesčio tarifo, dėl to yra galimybė pagal šią direktyvą būtent papildomai surinkti pajamas iki tų 15% pelno mokesčio. Tai valstybės atžvilgiu tai būtų papildomas pajamas, žinoma, įmonėms tai būtų papildomi mokesčiai. Dėkui pranešėjui, tai čia mes išklausėm pateikimą iš visų 3 projektų, dar 2 lydintieji yra. Dėl motyvų niekas nenori kalbėti, apsispręsim balsavimo intervale. Ir toliau pagal darbotvarkę punktas 2.3, projektas 14P3526 pelnų nesiekiančių organizacijų nusavybės teisių į išlikusi nekilnojamo turto atkūrimo įstatymo projektas pranešėjas. Seimo narys Valdas Rakutis, prašau. Gerbiami Seimo nariai, norėčiau pristatyti projektą pelno nesiekiančių organizacijų nusavybės teisių išlikusi nekilnojamo turto atkūrimo įstatymas. Šio įstatymo projektu siekiama sudaryti sąlygas pelno nesiekiančioms organizacijoms, kurių nekilnojamasis turtas buvo nacionalizuotas SSRS okupacijos metais, atkurti nusavybės teises į šį turtą. Lietuvos Respublikos Konstitucinis Teismas 2003 m. kovo 4 dienos nutarime konstatavo, kad okupaciniai valdžiai 1940 metais ir vėliau įvykdžius nacionalizaciją ar kitais neteisėtais būdais nusavinus privačią nusavybę, buvo paneigta pati žmogaus prigimtinė teisė turėti privačią nusavybę. Tokiu okupacinės valdžios savivalės aktu pagrindu negalėjo atsirasti ir neatsirado teisėta valstybinė visuomeninė nusavybė, nes teisė negali atsirasti neteisės pagrindu. Konstitucinis teismas 1994 m. gegužės 27 dienos nutarime konstatavo, kad tokiu būdu iš žmonių atimtas turtas laikytinas tik faktiškai valstybės valdomų turtu. Atsižvelgiant į tai,
Įstatymo projekto iniciatoriai laikosi nuomonės, jog šiandien būtina išplėsti sovietinės okupacijos laikotarpiu neteisėtai nacionalizuoto nekilnojamo turto restituciją, kad čia teise galėtų pasinaudoti ir ilgametės pelno nesiekiančios organizacijos, kurios veikia tarpukario nepriklausomai Lietuvai ir tęsia savo veiklą šiandien. Reikia pastebėti, kad tokios organizacijos savo turtą Latvijoje, Estijoje atgavo taip pat po nepriklausomybės atgavimo, na ir, sakykime, korporantai nuvykę pas savo kolegas į Tartu universitetą ar į Taliną ar į Rygą, mėgojasi svetingumu, nes juos priima kolegos jų rūmose, kurios jie sukūrė, yra kai kurios ir nuo 19 amžiaus pabaigos. Mesgi kažkodėl tai niekaip to padaryti negalim, atrasdami vieną ar kitą pretekstą. Šiuo požiūriu galima teikti, kad kitose Baltijos šalyse neteisėtai nacionalizuoto turto restitucija buvo įgyvendinta platesnių mastų negu Lietuvoje. Siūlomas įstatymo projektas suteiktų Lietuvai dar vieną galimybę atkurti okupacinių sovietinės valdžios laikotarpių paneigtą teisingumą. Tuo pat metu tai leistų sustiprinti Lietuvos nevyriausybinio organizacijų sektorių ir padidintų šių organizacijų pasitikėjimą valstybę. Čia gal tas labiausiai liestų Kauną, nes Kaunas yra daugiau patyręs vokiškųjų universitetų įtaką ir korporacijos yra labai stiprios šiuo metu. Ir iš tikrųjų tikrai tokiem korporantam ateiti tos rūmus savaime yra labai, labai ypatingas dalykas. Teikia šį pasiūlymą Lietuvos Respublikos Seimo narių laikinoji jaunimo pilietinio patriotinio ugdymo grupė. Dabar, kadangi klausimas susijęs su turtu, tai reikia pasakyti, kad Lietuvoje jau yra tokiom panašiom organizacijom restitucija taikyta, tai visų pirma religinių bendrijų nuosavybės teisės 1995 metais kovo 21, žydų nuosavybės teisių išlikusi nekilnojamo turto atstatymo aktas ir taip pat yra Šaulių sąjungai šita nuosavybė atkurta. Dabar žinoma, kada pradedi tokio masto daiktus, reikia visą laiką pagalvoti, kiek organizacijų paliestų šitas įstatymas. Ir mes pateikėm prašymą Lietuvos registrų centrui ir Lietuvos istorijos institutui, kokiasgi organizacijas tai galėtų paliesti. Tai šiandien, kaip tik šiandien gavom atsakymą iš Lietuvos istorijos instituto, čia yra paminėta, kad organizacijų būta daug ir ne tik Lietuvoje, bet ir Lenkijos valdytame Vilniuje. Yra skaičiai, bet rimto tyrimo jie dabar dar neturi, taigi čia reikėtų šitoje vietoje dar atlikti tam tikrus gilinimus ir aiškinimusis. Ir taip pat iš registrų centro mes negavom dar tokios informacijos, nes natūralu tai gali būti labai nemažos apimties. Bet kokiu atveju galim pasakyti, kad šitas klausimas turi kelis aspektus ir ne tik turtinį, bet taip pat ir moralinį. Nes jeigu mes dabar turime savo organizacijos, jos sukuria kokį nors turtą ir būtų kokia tai okupacija, tai vėl būtų labai keista, jeigu kažkas sakytų, kad taip nebuvo, kad tai nesiskaito. Tai yra visų pirma teisingumo principas. Na, tai prašyčiau pritarti šitam pateikimui ir tada prašytume vyriausybės išvados, kad jinai iš tikrųjų padirbėtų, pateiktų mums atsakymus, kiek tai galėtų atsitikti, kaip tai galėtų vykti šitas visas procesas, bet mes taip žengtume labai svarbų žingsnį teisybės linkui. Dėkui. Pasiruošęs atsakyti jūsų klausimus. Klausimai. Stasys Tumėnas pirmasis klausimas. Ačiū posėdžio pirmininkė, gerbiamas profesoriau. Na, nuosavybė yra šventas dalykas ir aišku, kad jisai tiesiogiai susijęs su jūsų minimu teisingumu. Tačiau vis tik kokia pagrindinė priežastis, kad praėjus 30 metų, nuo 90 metų, girdime vis tokias iniciatyvas. Ar čia pražiopsota būna, ar kitos priežastis, ar nebūdavo politinės valios? Koks jūsų būtų atsakymas. Ir antras dalykas, ar šiuo įstatymo projektu siekime turto restitucijos tik juridiniams asmenėms, pavyzdžiui, organizacijoms, ar nebus taip, kad ir fiziniai asmenys panorės tie, kurie irgi pražiūrėjo ir nebegali pretenduoti atgauti turtą. Ar nebus taip? Ačiū.
Dėl fizinių asmenų, tai fiziniam asmenim nuosavybė buvo gražinama, buvo didelis procesas, reiškia, ir čia šiuo atveju juos nesiečiau šitos du procesus, jeigu ten kažkas kažką pražiūrėjo, tai čia yra atskira tvarka, reikia žiūrėti, kaip fiziniam asmenim gražinama. O jeigu kalbant apie juridinius asmenis, tai argumentacija dažniausiai būdavo tokia, kad tokių organizacijų gali būti labai daug, o ypatingai 1991 metais ir va tais mūsų nepriklausomybės pirmaisiais metais buvo sakoma, kad bus specialiai sukurtos organizacijos, kurių tikslas atgauti turtą. Tai tas argumentas buvo. Taip pat buvo padarytas toks pareiškimas, kad tie juridiniai asmenys, kurių teritorijoje arba kurių objektuose veikia švietimo įstaigos, taip pat nepatenka į pareiškėjus, kurie gali prašyti restitucijos. Tokiu būdu tai ten pateko ir mūsų korporacijų turtas, nes ten veikia švietimo įstaigos. Tai štai kokios priežastys lėmė. Ir dabar, kada jau praėjo daugiau negu 30 metų po mūsų nepriklausomybės atstatymo, mes galime matyti, kurios organizacijos iš tikrųjų veikia nuosekliai ir tęsia tas tarpukario tradicijas, o kitos organizacijos, kurios buvo sukurtos tik trumpalaikio intereso vardu, tiesiog neprilipo šio laikiniam gyvenime, jos ir negalės pareikšti šitų pretenzijų. Klausė Rima Baškienė. Dėkoju, ačiū gerbiamas pranešėjau, dalį mano klausimo paklausė Stasys, bet suprantu, kad tai yra ne tik tai turtinis, bet moralinis aspektas. Ir kad jau padaryta yra daug, kalbant apie žydų religinės bendruomenės šaulių sąjungos, ir kad tai yra nepelno siekiančioms organizacijoms formuojamas tikslas. Jūs minėjote, kad neaišku, kiek tokių organizacijų yra tiksliai, ir neaišku, savaime suprantama, kiek lėšų reikės, jeigu reikėtų kompensuoti. Sakykit, prašau, gal vis tik jaučiate ar tarėtės, kaip greitai būtų tas patikslinimas, kad galėtumėm susigaudyti toje gausioje organizacijų galimai dideliam sraute, kiek jų buvo, kad galėtumėm patikslinti ir kad šitas įstatymo projektas būtų kiek įmanoma konkretesnis. Ačiū. Iš tikrųjų, ir tie žmonės, kurie padėjo parengti šitą įstatymų projektą, konkrečiai mes kalbėjom su korporacija Neolituanija ir Lietuvos ateitininkų federacija, iš tikrųjų yra labai svarbus pats moralinis principas, todėl ypatingo laiko nėra nurodyta, tik yra paminėta, kad paraiškas reikėtų pateikti iki 28 metų. Tai reiškia, yra laikėtas procesas kažkiek tai apribotas, nes iš tikrųjų labai sunku pasakyti, kokios organizacijos čia galėtų pareikšti pretenzijas, nes gali būti, kad organizacijų pavadinimai yra pasikeitę. Na, čia yra tų tokių dalykų. Bet jeigu mes pradėsime šitą procesą, tai mes būsime teisūs prieš tos žmonės, kurie kūrė tą visuomeninį turtą, aukojo pinigus neolituanų rūmų statybai arba ateitininkų. Neužmirškim, kad tos organizacijos tebeveikia ir užsienio valstybėse, ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Tai yra didžiulės organizacijos. Ir mes šitoj vietoj parodytume kaip Seimas gerą valią, kad mes manom, kad taip yra teisinga. Žinoma, gali iškilti įvairių problemų. Dėl to šitie žmonės, kurie skatino parengti šitą įstatymo projektą, jie ir mano, kad nereikia čia daryti labai greitai. Ta reikia daryti iš tikrųjų gerai pasveriant. Bet jeigu mūsų Seimas startuotų, tai mes jau galėtume pasakyti, kad kažką gero šiame Seime padarė. Klausė Laimona Gėni. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Mano klausimas labai konkretus. Iš tikrųjų, valstybės biudžete reikės atitinkamos eilutės pinigų. Nes tai tose patalpose, aš įsivaizduoju, jau yra įsikūrusios kitos, gal net ir aukštosios mokyklos, gal kitos organizacijos. Tai ar tas šiai dienai mums, aš suprantu moralinę teisę, moralinę sugražinti viskas tvarkoja, bet kiek tai galimai gali būti reikalinga lėšų, kad ir iki 28 metų jie pateiks paraiškas, per kokį laikotarpį įsivaizduojam, mes tada gražinsim ir atstatysim, ar pakeisim galbūt jiems mainais kažkokias kitas patalpas, kitus pastatus duosim. Nežinau, va, toks. Taip, tai čia žinoma, šitas klausimas yra labai esminis ir mes tikrai ruošdami šitą įstatymo projektą bandėm dėlioti, kiek čia tų organizacijų galėtų būti ir tai tarp kitko kiekvienam mieste yra skirtinga situacija, nes veikia ir tautininkų sąjunga, ir kitos organizacijos. Tai čia iš tikrųjų dar reikėtų prie to padirbėti, registrų centro atsakymą tikimės vis tiek gauti. Bet pagrindinė intencija žmonių, kurie šito prašo, yra ne
gauti kompensaciją, bet atgauti realiai egzistuojančius pastatus. Aš kaip kaunietis, kadangi važinėjau sporto gatve, tai visą laiką matom neolituanų rūmus, tai yra tie patys pionierių rūmai, kur aš kažkada mokiausi deklamuot ir visą laiką visi žino, kad neolituanų rūmai, bet jie nepriklauso neolituanams. Ir tai yra gyvas priekaištas mūsų respublikai, kuri yra viešai pasakius, kad bandys atstatyti teisingumą. Klausė Vaida Giraitytė Juškevičienė. Sveiki, kolega. Iš tiesų, ruošiant įstatymą jums, jūs kaip iniciatorius, aš manau, ta idėja kilo ne šiaip iš niekur, o tiesiog iš kažkokio poreikio. Tai galbūt jums teko domėtis ir žinote, kiek tokių organizacijų gali būti, kurios norėtų būtent į tą nekilnojamo turtą atkurti teises. Labai didelio kiekio tokių organizacijų tikrai nenumatome, todėl kad tokių organizacijų, kurios tęstų tarpukario tradicijas, turėtų turto, sakykime, jų nėra labai daug. Na, kadangi esu skautas, gerai žinau tą situaciją, kažkada bandėm atgauti savo pastatą Nepriklausomybės gatvė 5 Kaune, kur buvo vyriausias skautų būstinė, tai buvo nuomotos patalpos. Tokiu būdu jokių čia kažkokio laukiamo intereso nėra. Taip pat žinome, kad yra ir tokių, reiškia, savanorių kūrėjų organizacijų, čia generolas Pocius pateikė, kad yra vat, galbūt toksai dalykas, tai mes turėsime matyti kažkokį skaičių iki 10 organizacijų, kurios galėtų kažkokias tokias pretenzijas pateikti. Dabar didžiausia nežinomybė yra Vilniaus kraštas. Mes niekada rimtai nesidomėjom visuomeniniam organizacijom, kurios veikia Vilniaus krašte ir kurios patektų, ko gero, nes tas jų nuosavybės yra, tai ir istorijos institutas savo atsakymę konstatavo, kad iš tikrųjų tų žinių mes neturim, tai yra tik bendras organizacijų skaičius, tai čia yra didžiausias nežinomasis, bet kita vertus, na, tikėtis, kad tos organizacijos nepakeitusios pavadinimo vis dar veikia, tai vėlgi bus kelios organizacijos. Čia kalbėjau aš su Lenkų rinkimų akcijos, reiškia, atstovais, tai jie minėjo vieną organizaciją, kuri ko gero galėtų pretenduoti. Tai yra teatro organizacija. Klausė Algirdas Sysas, bet jo lyg ir nėra. Tai tuomet Valdemaras Valkiūnas. Ačiū, gerbiamas Jurgį Razmą, už suteiktą žodį, paklausimą padaryti. Gerbiamas teisingumo ieškotojas Valdė Irakutį. Teisingumas labai gerai, tačiau kaip su tais, kurie neatsiskaitė su kreditoriais, su bankais, ir galbūt kaip ten vadinosi liaudies bankai, kooperatyvai, ir jie, kaip sakant, neįgyjo iki galo kaip savininkai tų turtų, kuriuos mes čia dabar norime gražinti. Tai išduosiu vat, viešą paslaptį apie tai, kad niekas nekreipė dėmesio į kitai šio momento ir privačiai atidavė, kur galbūt jie tenai nebuvo pilnai išmokėję tų kreditų. Kas išduos pažymą, kad nebuvo įsiskolinimo? Aš manau, kad šitą duomenis yra saugomi visuomeninių organizacijų buvęs archyvas, dabar jisai Lietuvos centrinio archyvo padalinys, ten yra saugoma informacijos. Iš tikrųjų, tarpukario organizacijos vedė labai tinkamą raštvedybą ir teko man dirbti tam archyve ir mano kolegos dirbo, tai iš tikrųjų mes apie juos žinom kartais daugiau negu apie šiandieninę situaciją. Tikrai yra daug žinoma dalykų ir tokiu atveju, jeigu tas turtas dar nėra iki galo įgytas, jie tikrai nepatektų iš šito įstatymo galiojimo lauką. Ir paskutinis, paklaus Kęstutis Masiulis. Aš tikiuosi, ar jūs susipažinote, kad Teisės departamento išvada, kur aiškiai pasakyta, kad 19 metai nubraukti tokią ribą neįmanoma, būtų antikonstitucinė riba. Jeigu leis atkurti, tai leisti visiems, kas jau ir vėliau, nes neaišku, kodėl 20 metais įsikūrusi, atkūrusi veiklą organizacija negalėtų veikti. Tai aš pavardinsiu. Skautai, moterų skautai, jūrų skautai, oro skautai, Valančiaus blaivybės draugija, baltoainiai, šauliainiai, liberalai, laisvamanį, rašytojų kelios organizacijos, trečia frontininkai, Lietuvai gražinti, žydų keliolika organizacijų, sveikatos organizacija, Makabi, švietimo įvairios organizacijos, jų yra N.
Tai dabar norite atverti Pandoro skrinį, visiems jiems atsistatinėti, ieškoti savo pastatų, taip kaip įvyko su vienuoliais pranciškonais, kurie neatgavo pastatų, tada atvažiavo 7 vienuoliai iš Lenkijos į Lietuvą ir atsiėmė pastatą Trakų gatvėje. Tai čia būtų panašus procesas, jūs tikrai to siekite. Aš tai manyčiau, kad mes šitoje vietoje, iš jūsų išvardinto sąrašo, ne visos organizacijos veikia ir šiandien Lietuvoje ir veikia visus 30 metų, tai tikrai dalis. Dabar jeigu tos organizacijos yra pakeitusios pavadinimą arba iš vienos organizacijos atsirado daug, kaip jūs minėto, skautų organizacijos, kurias gerai pažįstu, tai žinoma, ir na, neturėjo ir to turto, bet jeigu ir turėtų tokį turtą, tada būtų jie labai apsunkinta. Bet tos organizacijos, kurios išlaikė vieningą sandarą, taip kaip Šaulių sąjunga, tai jie jau ir atgavę savo turtą. Šaulių sąjunga yra atgavus turtą. Kitas dalykas, ką su tuo turtu į tai paskui darė, reiškia, ar turėjo ten lėšų ar neturėjo, nes Šaulių sąjungos situaciją daug mažinau. Ir čia yra šitoj vietoj jau, nu, mes turim precedentą, kaip sprendė. Taip pat kaip ir bažnyčios atgauto žemės, ne viską jie sugeba iki šios dienos įsisavinti, bet mes teisingumą atstatėm ir tikrai šitoj vietoj nemanau, kad mes pažeidėm pagrindinius dalykus, o tų organizacijų veikloje iš tikrųjų turėtų būti. Čia reikėtų gal žiūrėti principingiau, nei tai, kaip ten kas ką padarys su tuo turtu, ar ten išlaikys, ar kaip nors, bet turim atstatyti teisingumą, nes iš neteisės teisė neatsiranda. Dėkui, klausimams skirtas laikas baigėsi, dabar motyvai. Vilija Leknaitė Bramikienė pasisakys už projektą. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Gaila, kad mūsų salėje šiuo metu nėra per daug. Aš manau, kad visos tos abejonės, kurios buvo išsakytos kolegų klausimų metu, turėtų būti rimtai apsvarstytos po to, kai mes pritarsime šito įstatymo projektui. Aš tik noriu pasakyti, kad viena iš tų organizacijų, kuri buvo nepelnytai nuskriausta nepriklausomybės atstatymo laiku, yra Lietuvos ateitininkai. Ji yra unikali tuo, kad testinumas jos buvo išlaikytas labai panašiu būdu, kaip ir Lietuvos valstybės testinumas. Taip kaip Stasys Bačkis šviesos atminties ar Lozoraičių šeima atstovavo Lietuvos Respubliką visą okupacijos laikotarpį ir buvo gerbiami ir pripažįstami, tarkim, Jungtinėse Amerikos valstijose prie Šventojo sosto. Taip ir ateitininkai visiškai oficialiai tęsė savo veiklą, vadovaujami tikrai iškilaus, be švento, galima sakyti, žmogaus Adolfo Damušio ir jo žmonos Jadvygos. Tai, ką padarė ateitininkai Lietuvai, ką jie nuveikė, na, yra išskirtinės reikšmės faktas. Juk dauguma partizanų vadų buvo ateitininkai. Ateitininkų sistema, konspiracijos sistema, kurią jie turėjo naudotis dėl tautininkiško persekiojimo Smetonos laikais, irgi buvo panaudota pasipriešinimo tinklo kūrimui. O Jungtinėse Amerikos valstijose buvo įkurta stovykla, Dainavos stovykla, aš ten turėjau garbės lankytis, kurią Lietuvos ateitininkai emigravę Jungtinės valstijas įkūrė tam, kad būtų tęsiama jų organizacijos veikla ir kad būtų dirbama su lietuviškoju jaunimu. Aš sakyčiau, tai yra unikali organizacija ir tai, kad jai nebuvo grąžintas jos pastatas Kaune, na, tai yra neteisinga. Gaila, mano laikas jau baigėsi, bet aš norėčiau pasakyti, kad lygiai taip pat panaudos teise, kaip dabar universitetas naudoja tas patalpas, lygiai taip pat gražinus turtą galėtų universitetas ir naudoti. Ir nieko nepasikeistų. Tik laikas. Būtų įvykdytas istorinis teisingumas ir laikas. Ateitininkai atgautų savo namus. Ačiū pirmininkė. Kęstutis Masiulis pasisako prieš. Aš nieko prieš, jeigu tai būtų buvę padaryta anksčiau, bet kadangi nepadaryta, tai nepadaryta. Dabar mes atvertumėm Pandoros skrynią ir tikrai čia įstatymą, jeigu jis būtų priiminėjamas, turėtų vertinti vyriausybė ir turėtų būti pakeistas taip, kad niekam nebūtų galima uždrausti jokiai organizacijai atkurti savo turtą. Nesvarbu, kad jis atsikurtų. Įvyktų panašiai kaip su religinių organizacijų turtu, kada
štai pranciškonų nebuvo ir tas vienuolynas Trakų gatvėje nebuvo gražintas. Vėliau, daug vėliau atvyko 7 ar kiek tai vienuoliai iš Lenkijos ir jie per teismus atsiėmė tą turtą ir ką, ir namuoja jį. Tai čia aš matau, kad kam reikia to atkūrimo. Turtas reikalingas tam, kad būtų generuojamas pajamos. Tai dabar matau galimybės nesažiningumai. Nu, tarkim, Juršienas deklaravo, kad jisai yra laisvamanis. Girdėjau tokį interviu su jo. Tai jisai atkurs laisvamanį, organizaciją, draugiją, atsims kokią nors pastatą ir namuos į tą pastatą, na, ir kažką tai veiks. Dar kažkas tai. Kiek aš žinau, šauliams, negaliu tvirtai pasakyti, bet šauliams nėra gražinta. Vyriausybė leido naudotis to turtu. Tarkim, Kelmė yra pastatas, kurio naudojasi šauliai, tai, bet nėra gražintas. Ir jie nedisponuoja pilnai turtu. Tai, nu, aš manau, kad būtų antikonstitucinis. Teisės departamentas ten daugybę pastabų prirašė. Aš manau, kad organizacijos gali veikti ir visiškai neturėdamas turto, jeigu jos nori veikti. Tai motyvai išsakyti, apsispręsim dėl projektų balsavimo intervale. Toliau, pagal darbo atvarkė punktas 2.4, projektas 14P1956 antras variantas, teismų įstatymo, kai kurių straipsnių pakeitimų įstatymo projektas, pranešėja Laima Nagienė. Prašau. Gerbimi kolegos, šio projektu siūlau numatyti, kad siekiant tapti apygardos administracinio apygardos teismo, vyriausio administracinio teismo, apeliacinio aukščiausio teismo teisėjų yra pripažįstamas ir teisinis mokslinis darbo stažas. Taip suteikiant galimybę aukščiausios kompetencijos teisės mokslininkams atlikusiems fundamentalius tyrimus teisės rytyje tapti pretendentais į minėtas teisėjų pareigas. Taip užtikrinant asmenų lygiai teisiškumo ir teisinio aiškumo principus. Esamas teisinis reguliavimas asmeniu siekiančiam tapti teisėjų numato tokią galimybę, turint atitinkamą teisinio pedagoginio darbo stažą. Tačiau šiuo atveju pripažįstamas teisės krypties socialinių mokslų daktaro teisinis pedagoginis stažas. Dirbtas mokslo ar studijų įstatymo nustatytose dėstytojų ir mokslo darbuotojų pareigybėse, universitetuose, rengiančiuose teisės bakalauro ar magistrus, taip pat teisininko profesinį kvalifikacinį laipsnį įgyjančius teisininkus. Kaip numatyta mokslo ir studijų institucijos yra dviejų grupių – aukštosios mokslo įstaigos ir mokslinių tyrimų institutai. Universitetas yra viena iš aukštosios mokyklos tipų. Taigi, pagal esamą teisinį reguliavimą, teisės krypties socialinių mokslų daktaro darbo stažas mokslo darbuotojų pareigybėse pripažįstamas tik dirbus universitetuose rengiančius teisės bakalaurus ar teisės magistrus. Taip pat teisininko profesinį kvalifikacinį laipsnį įgyjančius teisininkus, suteikiančiuose vieną pakopį aukštąjį teisinį universitetinį išsilavinimą. O teisės krypties socialinių mokslų daktaro darbo stažas mokslo darbuotojų pareigybėse mokslinių tyrimų institute nėra vertinamas kaip tinkamas asmens siekiančio tapti aukštesnės pakopos teisėjų. Kaip matyti iš esamo teisinio reglamentavimo, mokslinių tyrimų institutų mokslo darbuotojai, skirtingai nuo universitetų mokslo darbuotojų, darbo stažo nėra vertinamas dirbant universitetuose ar mokslinių tyrimų institute. Nieko nesiskiria. Be kita ko, vadovaujantis teisinių pareigybių sąrašų, tiek socialinių mokslų srities teisės krypties mokslo darbuotojas, tiek dėstytojas yra pripažįstamas teisinėmis pareigybėmis, taip yra įvardinta ir vyriausybės nutarime 2002 metais rugpjūčio 13 dieną sąraše. Susidaro tokia situacija, kad pavyzdžiui, vyriausio mokslo darbuotojai, kuris turi rengti mokslininkus, vadovaujantis moksliniams tyrimams ir eksperimentiniai plėtrai, skelbti tyrimų rezultatus, darbo stažas mokslinių tyrimų institute nėra pripažįstamas kaip tinkamu. O tuo tarpu lektoriaus, kuris yra turinčio teisės krypties socialinių mokslų daktaro laipsnį, jau yra tinkamas. Vertinant kitų valstybės reguliuojamų teisinių profesijų, advokato, prokuroro, antstolio, notaro, apylinkės teismo teisėjų pareigybių atveju,
teisinį reguliavimą matyti, kad pretendentas į šias pareigybės yra keliami išsilavinimo ir teisinio darbo stažo reikalavimai. Skaičiuojamas tokio teisinio darbo, kuris yra numatytas teisinių pareigybių sąrašės stažas. Kaip minėta, tiek socialinių mokslų srities teisės krypties mokslo darbuotojas, tiek dėstytojas yra pripažįstamas teisinėmis pareigybėmis. Tai, kad asmuo turi teisės krypties socialinių mokslų daktaro laipsnį, paprastai yra pagrindas atleisti asmenį nuo kvalifikacijos egzamino. Tai yra antstolių įstatymo 4 straipsnis, prokuratūros įstatymo 6 straipsnis, net ir Lietuvos Respublikos teismų įstatymo 51 straipsnis. Taigi, dabartinis teisinis reglamentavimas, nevertinant mokslinio stažo, nepagrįstai riboja net ir aukščiausios kompetencijos mokslininkų galimybės užimti aukštesnės pakopos teisėjų pareigas. Taip pat diskriminuoja mokslo darbuotojus atliekančius lygiai vertį darbą kitokios grupės mokslo ir studijų institucijose. Todėl siūlau, kad siekiant tapti teisėjų būtų pripažintas ir teisinis mokslinis darbo stažas. Šiandien kalbant su teisėja, kurią kaip tik tvirtinsime kitą savaitę teisėja į apygardos teismo teisėjus, tai labai gražiai pasakė, būtina sinergija, tai yra praktiko ir mokslininko. Tai yra labai didelis pliusas šitam darbe. Dėkui. Keletas Seimo narių nori jūsų paklausti. Pirmoji Guoda Burukienė. Ačiū labai pirmininkaujantis. Gerbiama Laima, norėjau paklausti, ar suderinot savo siūlymą su teisėjų taryba, su teisėjų savivalda? Buvo diskusija ir teisėjų taryba nepritarė tam siūlymui. Aišku, oficialaus rašto neturiu, bet buvo diskusija ir aš pati buvau nuvykus pas teisėjų tarybos pirmininkę. Edmundas Pupinis klausė. Ačiū, gerbėme kolegė. Vis tiek, na, pedagoginio darbo patirtis iš tikrųjų apriepia daug temų, iš tikrųjų. Tai yra, na, turėtų būti pakankamai plačios žinios. Teisinio mokslininko gali būti labai siauros ir tam tikroje srityje. Galima sakyti, reiškia, na, giliai nagrinėjantis ir panašiai. Tai iš tikrųjų kompetencijos gali ir trūkti, nes tą patį pastebi ir teisės departamentas, kad vis dėlto galbūt reikėtų paderinti, pasižiūrėti, reiškia, kaip tai atrodo praktikoje. Nes na, ir šiandien mes turėjom pavyzdžių, reiškia, kuomet praktikas, reiškia, vadybos, na, bandė, reiškia, dirbti, reiškia, teoretikas praktinį darbą. Ne visada taip išeina. Ačiū. Ačiū gerbiamas Edmundai už klausimą, iš tikrųjų tai iš dalies ir sutinku su jumis, bet kaip aš sakau, teisėja tiesiog labai gražiai pasakė, kartais mes praktikai neįsigilinam į mokslinę sritį ir negalim kompetentingai pastebėti kai kurios trūkumus priimdami atitinkamus sprendimus, tai yra ta sinergija labai didelis pliusas. Klausė Justinas Urbanavičius. Ačiū Laimutė už pristatymą. Aš tik norėjau trumpai paklausti, ar čia būtinas įstatymo pakeitimas, ar nėra galimybių po įstatyminiais teisės aktais, ar ministro kažkokiam tvarkom. Tai vienas klausimas ir norėjau paklausti, ar tai čia būtų siaura grupė, ar čia keistųsi ir, na, sakykime, kitiems specialistams pritaikyta būtų. Ne, čia kalbam apie teisėjus, tik tai. Tik apie teisėjus, nes yra antstolių įstatymo irgi taip pat 4 straipsnį aiškiai apibrėžta, kad mokslininko darbas įskaičiuojamas į stažą. Lygiai taip pat prokuratūros įstatymo 6 straipsnis ir apylinkių teisėjai taip pat yra įskaičiuojamas. Ir Valdas Rakutis paskutinis. Gerbiama pranešėja, aš iš tikrųjų manau, kad jūs pajudinot labai esminį dalyką, nes tikrai mokslo ir pedagogikos sinergija yra esminis pagrindas iš viso progreso universitetuose ir veikiančiose mokslo institucijose veiklai. Aš tik tai norėčiau paklausti, kaip jūs galvojat, kodėl pas mus yra mūsų valstybei dažnai mokslinis darbas nuvertinamas ir laikomas kaip kažkoks žemesnis negu pedagoginis. Yra tokių atvejų, kada žmonės negali netgi reiškia, manoma, kad pedagogui netgi draudžiama užsiimti mokslinę veiklą, nes trukdo jam. Kur čia to blogio priežastis, nes manau, kad mes tokie skepsiai girdėdami ir šioje salėje, na, kartais gal nelabai suprantame, kas tas mokslinis darbas yra.
Ačiū gerbiams valdai už klausimą. Iš tikrųjų, tai sunku atsakyti, kodėl taip yra. Istoriškai kažkodėl mes į savo mokslininkus, istoriškai mes labai mažai dėmesio skiriam. Dabar aš dėkinga su švietimo komitete būdama, mes tikrai moksliniam darbam ir tyrimam ir visiem ir skirta daug didesnis dėmesys, net ir finansavimas ženkliai didesnis. Tai aš manau, švietimo komiteto pirmininko dėka labai stipriai atsižvelgta į tuos klausimus. Tai kol kas lūktelkit tribūnui, nes jūsų ir kitas projektas. Nors jau tuoj pasieksim balsavimo intervalą. Motyvam niekas neužsirašė. Bet galbūt pristatykit ir dar vieną projektą, kuris buvo numatytas iki balsavimo intervalo. Tai projektas 14P2208 antras variantas. Ilgas čia pavadinimas, valstybinių socialinių draudimų našlių ir taip toliau visokių pensijų kompensavimo projektas pateikimas. Ačiū gerbiamas pirmininkė, iš tikrųjų tai grįžtu prie esminio klausimo dėl teisybės atstatymo. Jeigu mes kalbam apie tai, kad atstatyti, gražinti turtą, tai dabar turtas yra irgi nusavinti pinigai. Atstatyti tą teisybę, kur kažkada 2008 metais mes paėmėme ir taip gražiai sumažinome, prižadėjom gražinti žmonėm ir šiandien mes užmiršom. Tai kompensavimas valstybinių pensijų, kuris buvo pažadėtas, buvo sumažintas 2008 metais. Noriu priminti, kad svarbių argumentų diskusijose dėl pensijų sumažinimo ir kompensavimo buvo 2010 metais Konstitucinio teismo sprendimas. Ir kuris aiškiai paminėjo, kad galima sumažinti tik laikinai ir numatant praradimų kompensavimo mechanizmą. Užmiršome kompensuoti šitiem daliai žmonių, kuriai daliai dabar. Įstatymo leidėjas Konstitucinis teismas taip pat nustatė, turi pareigas numatyti susidariusią praradimų kompensavimo asmenims, kuriems valstybinė pensija buvo paskirta ir mokama mechanizmą, pagal kurį valstybė įsipareigotų tokiems asmenims, nebelikus minėtos situacijos per protingą laikotarpį teisingai kompensuoti ir praradimus, atsiradusius dėl valstybinės pensijos sumažinimo didelio mastu. Tačiau šis įstatymas 14 metais, kuris buvo palaipsniui numatytas gražinimas, neapėmė visų pensininkų grupių. Tai yra neapėmė mano siūlomų įstatymę šitos valstybinių pensijų konkrečiai žmonės, kur yra žalą turėjo gauti valstybinės pensijas, tie tikrai jie liko nuskriausti. Realių valstybinių pensijų kompensavimo žingsnių buvo imtasi praėjus visam dešimtmečiui. Tai yra tik 2020 metais, kai buvo priimtas dalinio kompensavimo įstatymas ir nutarta kompensuoti 10%. Todėl šiandien teikiamų projektų siūlau gyvendinti senus Seimo įsipareigojimus, kurių tiesėjimas susitėsė per ilgai. Dalis laukusiųjų kompensacijos jos taip ir nesulaukė. Jau išėjo iš ten, kur pensijos ar jų dydis nebeaktualus. O likusiai išmokų gavėjai ir pensininkai, dalis jų šiandien čia galbūt irgi taip pat klausosi Seimo posėdžio. Taigi statymo projektų siūlome nustatyti tolesnį socialinių išmokų kompensavimą 24-27 metais, numatant, kad iš valstybės biudžeto lėšų būtų kompensuotos dėl laikino įstatymo taikymo neišmokėtos sumos asmenims, kurias gavo valstybinio socialinio draudimo našlaičių pensijas, maitintojo netekimo, ištarnauto laiko pensijos, kompensacijos už ypatingas darbo sąlygas ir valstybinės pensijas. Valstybinio socialinio draudimo našlių pensijas, tikslinės kompensacijas, prezidento rentą, signataro rentą, kompensacinės išmokas, šalpos kompensacijas ir sportininkų rentas. Mes siūlome 24 metais 10%, 25 metais 20% skirtumą, 26 metais 30% ir 27 30%. Minėtame Konstitucinio teismo nutarime buvo pažymėta, kad įstatymų leidėjai privalo numatyti kompensavimo mechanizmą ir kompensuoti per protingą laikotarpį. Tiesiog noriu atkreipti dėmesį,
kad šitas klausimas iš tikrųjų buvo per ilgai vilkinimas ir tikrai neignoruokim, o gražinkim tai, kas kažkada tai priklausė žmonėm, kurie laukė ir kaip aš jau minėjau, dalis ir nesulaukė. Tai tiek būtų. Klausia jūsų Rima Baškienė. Ačiū gerbiamas pirmininkė, gerbiamoji kolega. Jūs minėjot Konstitucinio teismo išaiškinimą ir kaip tik ten buvo akcentuojama, kad visa tai įvyko dėl to, kad susidarė itin sunki ekonominė finansinė situacija. Ir taip pat buvo minima, kad kai nebeliks, reiškia, tos minėtos situacijos, tai įstatymų leidėjas gali priimti kitokį veikimo būdą. Per protingą, kaip jūs sakėte, laikotarpį. Dabar situacija nėra pati lemtingiausia ir geriausia šitame etape. Jūs siūlote 24-27 metus. Mano klausimas būtų, ar laikotarpis, iš ties įvertinant dabartinę situaciją, yra pats geriausias ir procentai 20-30 gal per daug dideli, nes vis tik tai reikėtų pažvelgti ne tik į kilnų jūsų norą, jis iš tiesų kilnus ir reikalingas, bet kartu ir pagalvoti, o kaip mūsų valstybei pavyksta išdėstyti per tokį ganėtinai trumpą laiką. Nes suma tikriausia susidarė nemaža. Ar jūs galėtumėte dar prie viso to įvardinti ir sumą? Ačiū. Ačiū gerbimą kolegę už klausimą. Iš tikrųjų, tai suma yra apie 50 milijonų. Apie 50 milijonų. Šiai dienai yra įsiskolinimas. Tai aš manau, bet kada teikiant 2014-2020 irgi taip pat buvo, visada sakėm, ar tinkama šiandien laikas. Taip, mes pateikėm pastatų gražinimą, kur būtų reikalingi pinigai, čia yra žmonių nusavinti pinigai. Todėl ir tai aš manau, kad tai yra 4 metų laikotarpis, tai yra labai protingai išdėstytas laikotarpis ir tai yra ne iš karto ne per 2 metus, bet per 4 metus. Ačiū. Klausia Algirdas Sysas. Ačiū. Mėla Laima, aš žinau. Na, nepiknaudžiaukite Konstitucinio teismo sprendimais. Konstitucinis teismas labai aiškiai pasakė, ir viską, ką pasakė valstybė, tai yra, kai kurios vyriausybės išmokėjo 100 milijonų, net 1 milijardą eurų, kad gražinti. Rezultatas toks, kad šiandien valstybinės pensijos būtų žymiai didesnės, ne valstybinės, socialinio draudimo pensijos būtų žymiai didesnės, jei ta pinigų suma būtų pensijų didinimui. Dabar jūs vėl grįžtat prie to paties. Vietoj tam, kad didinti valstybinės pensijas, jūs tą sumą, kuri galima būtų nukreipti į didinimą, būsimą, jeigu rasim, jūs vėl norit gražinti ir išaldyti valstybinės ir kitokias pensijas tokiam lygiai, kurios buvo išaldytos beveik daugiau kaip 10 metų. Negi negalim pasimokyti iš praeities klaidų. Galbūt, ačiū gerbimas Algirdai už klausimą, bet kaip aš visada žemaitiškai pasakysiu, skola nerona, jei reikėtų gražinti žmonėm. Kitas momentas, mes kalbam apie valstybinę pensiją, o ne socialinio draudimo pensiją. Socialinio draudimo pensija yra mokama iš socialinio draudimo biudžeto, kuris turi plus 6 milijardus pliusą. Tai apie ką mes kalbam? Mes kalbėkime apie tai, kas priklausė žmonėm ir atiduokim tą gražą, kuri buvo įsiskolinta. Monika Navickienė klausė. Na, gerbiama kolegė, aš jums galėčiau gal ir žemaitiškai paklaus, kad geriau suprastumėt, bet visgi. Ar jums netrodo, kad pinigai yra tie patys biudžete? Ar jūs juos skiriate retrospektyviai kažką kompensuoti? Ar jūs skiriate tos pinigus kažką auginti ateičiai? Dabar 25 metam šitą vyriausybę atnešus yra projektą, kur vien valstybinėm pensijom 75 milijonai eurų yra skiriama. Bet mano klausimas šiaip turbūt būtų ne jums, bet gerbiamam premjerui Sauliui Skverneliui, buvusiam ministrui Linui Kukuraičiui, apie tai, ar yra tiesa, ką man istorinė atmintis sako, paukšteliai čiulba ir taisas nemeluoja, kad 20-aisiais metais jūs buvote parengę patys šitokį projektą, kompensuoti liktai vėl 10%, bet vyriausybės kažkodėl dienos šviesos tas projektas tą kart neišvydo. Gal dėl to, kad nebuvo prioritetas, gal dėl to, kad pasirodė per dideli pinigai, kaip ten buvo, papasakokit dabar Lietuvos rinkėjams. Dabar tokie dosnus
čia viską retrospektyviai gražinti, sąskaitą to augimo, kuris galėtų būti, bet lyg tai patys 20-aisiais metais projektą parengėte, Sadmas tikrai projektą parengė, bet mano žiniom, vyriausybės jis neišvydo. Aš galiu gerbiamą ministrę atsakyti, šitas projektas išvykdo dienos šviesą, buvo gražinta 10%, labai gaila, kad neišdėsite buvo per 5 ar kitus laikotarpius. Tai būtų buvo labai gerai, kad būtų išdėsite visa suma. Tai tikrai buvo išdėsita. O jeigu kalbėti apie tai, kaip jūs sakote, ar ne tas pats, ne tie patys biudžeto pinigai, taip, tai tie patys biudžeto pinigai, bet reikėtų pagalvoti apie tai, kiek mes atiduodam į privačius pensijų fondus. Tai nežinau, ar pradėsim aiškintis, kaip čia buvo prie nos vyriausybės, ne tas tikslas. Gal gerbiamieji buvę premjerai ir esami ministrai. Yra pranešėja, kuri pristato konkretų projektų, yra klausimai. Paskutinė klausia Guoda Burokienė. Aš labai trumpai noriu paklausti, truputėlį gaunasi tokia kaip ir neteisybė, jūs čia parašėt, kad iki 20 metų, o kurie mirė 21-23, tai jau jiems kompensuoti nereikia? Čia diskusijos, jeigu komitetas nusprendžia, kaip tokiais atvejais mes spręstume klausimą. Į klausimus atsakyta, dabar motyvai. Už Antanas Vinkus. Taip, pirmiausia, noriu pasakyti, kad praradimus, kaip žinia, žmonės patyrė dėl valstybės sunkios ekonominės finansinės padėties. Kaip minėjo pranešėja, Konstitucinis teismas savo nutarimu yra išaiškinęs, kaip valstybė turi elgtis nukentėjusių žmonių atžvilgių tokiose situacijose. Išaiškinime teigiama, kad valstybė įsipareigoja nebelikus tokių aplinkybių, minėtiems asmenim teisingai kompensuoti jų praradimus. Išaiškinama rašte pateiktų skaičiavimų rezultatų seka, kad priemus siūloma įstatymą dar šiais metais minėtų praradimų kompensavimas pagal numatomą reglamentavimą sudarytų apie 6 milijonus eurų. Palyginimui 2020 buvo 8,3 milijonų. Taigi siūlymas nustatyti tolesnį sumažintų socialinių išmokų kompensavimą 24-27 metam ir reglamentuoti tokia, kokia tvarka ir iš kokių šaltinių vykdyti šių išlaidų kompensavimą yra teisingas ir logiškas. Toks sprendimas sustiprins ir žmonių pasitikėjimo valstybę, kai sunku, visi susiveržiam diržus, bet kai pagerėja, atstatom teisybę, valstybei padengiant patirtus nuostolius. Kviečiu balsuoti už. Algirdas Sysas, prieš. Ačiū pirmininkė, gerbiam kolegos. Aš suprantu, kad pavasaris, oras gražus, saulė, lygiadienis prasidėjo, treji rinkimai. Norim mylėti rinkėjus dieną naktį ir kuo daugiau. Ir visada tokie įstatymų projektai atsiranda lygus ten 9 mėnesiam iki rinkimų. Ir mylimės po 10%, po 20%. Bet gerbėmieji, nu paimkit Konstitucinio teismo sprendimą dėl baisios naktinės Kubiliaus reformos. Pripažino antikonstitucinių, bet pripažino antikonstitucinių valstybinių socialinio draudimo pensijų sumažinimą, atlyginimų sumažinimą. Dėl valstybinių pensijų aiškiai pasisakė, kad tai įstatymų leidėjo prerogatyva. Jeigu valstybėje per daug pinigų, tai galit net primokėti, ne tik kad gražinti kažką. Bet aš vat Laimai norėjau išaiškinti, bet nesuprato. Jeigu mes kompensuojam, tai ta pinigų suma neprisideda prie pensijos. Aš kalbėjau apie socialinio draudimo pensiją būtent dėl to, kad jeigu mes vietoj kompensavimo būtum didinę pensijas, tai šiandien vidutinė senatvės pensija būtų tikrai didesnė kokiai 100 eurų. Bet mes gražinom, nu, žmonės gavo, o pensiją dabar mes turim vieną iš mažesnių. Lygiai taip pat tą patį jūs siūlo daryti su valstybinėm pensijom, su kitom išmokom. Na, taigi jau pasimokim, daugiau kai 10 metų šitie dydžiai buvo išaldyti. Nors Seimas yra atskirai priėmęs dėl valstybinių pensijų 5 nutarimus, kad reikia jos panaikinti, bet tai yra. Tai jeigu yra, tai žiūrėkim į ateitį, o ne grįžkim vis atgal ir dar iš kažkur kažką padarykim.
Na, kas yra mūsų komitete, puikiai žino, kiek jau visokių gerybų reikės išmokėti nuo sausio 1 dienos 25 metų. Nežinau, iš kur tie pinigai, ant kokio medžio užauks ir kas juos nuskins. Tai kad siūlau nepritarti meilės įstatymams. Gerbiama Laima, nepriimta diskutuoti dėl išsakytų motyvų, tai dėl vedimo tvarkos savoka neapima tokių dalykų. Tai dabar prasideda balsavimo intervalas, na tiksliau jis yra prasidėjęs ir mes pirmiausiai balsuosim dėl projektų, kuriam buvo padaryta pertrauka iki kito posėdžio. Tai yra Seimo nutarimo projektas dėl krašto apsaugos sistemos stiprinimo ir plėtros programos patvirtinimo priėmimas. Balsavo 106, už 95, prieš 1, susilaikė 10. Nutarimas priimtas. Dabar jau popietinis darbotvarkės projektai, maisto įstatymo pataisų projektas, taip pat priėmimas. Balsavo 108, už 82, prieš 3, susilaikė 23, įstatymas priimtas. Aplinkos apsaugos įstatymo 47 straipsnio ir taip toliau įstatymo projektas priėmimas. Balsavo 108, už 83, prieš 4, susilaikė 21, įstatymas priimtas. Dabar dėl dar vieno lydinčiojo kviesiu į tribūną Kasparą Domaitį, nes turėsim aptarti Tomo Tomilino pasiūlymą. Laikykim, kad 29 Seimo nariai palaikantis yra, tai Seimo narys pristatys savo pasiūlymą. Gerbiami kolegos, mes jau prabalsavom už du pagrindinius įstatymus. Čia yra taip pat lydintysis to naujo modelio, kaip bus mažinamas švaistimas maisto, būtent didžiuose prekybos tinkluose. Tai modelis veiks taip, kad prekybos tinklai ruoš savanoriškus maisto švaistimo mažinimo planus. Juose galės numatyti ir kainų mažinimo, ir vartotojų informavimo, ir akcijų planus, taip pat planą, kaip jie daugiau perduos maisto labdaros organizacijom ir kaip mažės tas būtent tiesioginis išmetimas arba utilizavimas. Tačiau ruošiant tuos planus mes visiškai kažkokių iš ankstinių sąlygų nekeliam, bet reikalaujam įstatymų, kad kasmet būtų teikiama ataskaita dėl tokio plano įgyvendinimo. Vėlgi, tai yra pakankamai minkšta priemonė, pakankamai pažangi, yra kitų valstybių praktika, kur tai yra taikoma. Tai mes eisim dabar koja kojon su Ispanija, Lenkija, kur tikrai yra efektyviai kovojama su maisto švaistimu.
Ir, na, aš siūlyčiau šiek tiek pagerinti jau priimtus įstatymus ir priimtą modelį, numatant, kad ministras turėtų, aplinkos šiuo atveju ministras turėtų patvirtinti ataskaitos formą. Na, kad ataskaita nebūtų keli sakiniai, tik kad viskas gerai, bet kad, nu, kažkokie pagrindiniai duomenys reikalingi matyti tą pažangą būtų tvarkingai pateikti viešumai, ką ir numato jau dabar priimtas įstatymas ir šiuo atveju svarstomas, bet mano pasiūlymas yra, kad ministras atitinkamai nustatytų ataskaitos formą. Na, taip mes darom dažnai įvairiuose įstatymuose ir nieko tame kažkokios papildomos naštos čia nesukurs. Tai išsiūlau pritarti pasiūlymui. Tai išklausysim komiteto poziciją. Komiteto nuomonė yra nepritarti, dviem balsais už, šešiais susilaikius. Ir komiteto argumentai buvo tie, kad vis tik atliekų susidarymo prevencijos planas bus rengiamas laisva forma, nėra konkretaus įsipareigojimo. Nėra konkretaus įsipareigojimo, kaip turėtų būti rengiamas tas planas įstatyme. Todėl ir nėra aišku, kaip patvirtinti visoms prekybos įmonėms vieningą ataskaitos turinį. Ir todėl rengti pagal ministro tvarką papildomą tvarką, kokia ta ataskaita turėtų būti, yra iš esmės netikslinga. Artūras Skardžius nori paremti pasiūlymą. Taip, pirmininkė, noriu paremti, todėl, kad pasakius A, reikia pasakyti B. Dabar pratęsus produktų galiojimo laiką, tai prekybos tinklai susikrauna papildomą pelną. Pratęsus laiką, na, visas logiška, tai yra kovojant su maisto švaistimu, taip, bet kenčia daug labdaros organizacijų, jos nebegauna tų produktų, jie tiesiog parduodami prekybos tinkle, kaip kokybiškas produktas, nors galiojimo laikas pasibaigęs. Tai vis dėlto tas procesas turi būti reglamentuotas, kad pasenę produktai, žinant mūsų kainas, tai tokį pasenusį produktą turbūt kokioj bedronkai galima nusipirkti už tą pačią kainą, šviežią produktą, negu jis yra. Tai ta problema yra ir ją reikia spręsti, nežinau, ar Tomo vien pataisa užtikrins tą sprendimą, tačiau, kad reikia reglamentuoti aiškiai pasibaigusi galiojimo laiką, produktų perdavimo labdaros organizacijom ir apskaitą, kovojant su maisto švaistimu, tai toks reglamentavimas reikalingas. Galbūt net plačiau, negu kolega Tomas Tamulinas siūlo. Aš tai siūlau paremti, kad tokios tvarkos būtų parengtos ir tiek. Niekas nenori pasakyti prieš, balsuojam ar pritariam pasiūlymui. Balsavo 108, už 62, prieš 9, susilaikė 57, pasiūlymui nepritarta. Dėl viso straipsnio, matau, kad pataiso siūlytojas dėl to nemato pagrindo pasisakyti prieš patį straipsnį, galim bendrų sutarimų pritarti. Taip, toliau trečiam ir ketvirtam straipsniui buvo Teisės departamento pastabos, jom pritarta iš dalies ar pilnai. Pritariam šiems straipsniam bendrų sutarimų su minėtom pataisom Teisės departamento. Ir dabar dėl viso projekto niekas nenori kalbėti, tai balsuojam. Thank you.
Balsavo 110, už 85 prieš 1, susilaikė 204, įstatymas priimtas. Dabar balsuosim ir ar po pateikimo pritarti projektui 14P3533 minimalaus subjektų grupė apmokestinimų lygių užtikrinamų įstatymo projektų ir dviem lydintiesiem. Balsavo 105, už 79 prieš, nėra susilaikė 26. Po pateikimo pritarta, pagrindiniam projektui pagrindinis būtų biudžeto finansų komitetas, tas pats komitetas būtų ir mokesčio administravimo įstatymo pataisų projektui, o administracinių nusižengimo kodekso pataisų projektui, natūralu, pagrindinis teisės teisėtvarkos komitetas. Priimam bendrų sutarimų ir svarstymo data balandžio, tai yra gegužės 16 diena. Priimam bendrų sutarimų. Taip toliau, projektas 14P3526, pelnų nesiekiančių organizacijų, nusavybės teisė, išlikusi nekilojimai turtą atkūrimo įstatymo projektas, balsuojam ar pritariam po pateikimo. Balsavo 101, už 61, prieš 4 susilaikė 36, po pateikimo pritarta. Pagrindinis būtų ekonomikos komitetas, papildomas pasiūlytas žmogaus teisių komitetas. Andrius Višniauskas dėl vedimo tvarkos. Frakcijos vardu prašytumėme vyriausybės išvados. Tai neabejotinai tokiem turto klausimams susijusiems su pinigais vyriausybės išvada reikalinga. Andrius Kupčinskas. Gerbiamas pirmininkaujantis posėdžio pirmininkė, mano balsas už protokolui. Protokolui Andrius Kupčinskas balsavo už. Tai gerbiamas pirmininkė, ir aš norėčiau pakeisti. Neišgirdom. Aš per neapsižiūrėjimą pabalsavau už, o kalbėjau prieš ir aš esu prieš. Tai norėčiau, kad būtų skaitytas prieš. Fiksuojam, Kęstutis Masiulis prieš. Taip, komitetus įvardinau, svarstymo data būtų siūloma birželio 18. Priimam bendrų sutarimų ir judam toliau. Projektas 14P1956, antras variantas. Teismų įstatymo pataisų projektas. Balsavo 105, už 47, prieš 9, susilaikė 49. Po pateikimo nepritarta. Kitas balsavimas dėl šio projekto, ar gražinam tobulinti, ar atmetam, kas už gražinimas tobulinti, kas prieš atmetimas.
Balsavo 102, 59 prieš 43, gražinamas tobulinti. Ir paskutinis projektas, dėl kurio turim apsispręsti, tai 14P2208 antras variantas, valstybinių socialinių draudimų našlių, našlaičių ir kitų pensijų ir išmokų kompensavimo įstatymo projektas. Balsuojam ar pritariam po pateikimo. Balsavo 107, už 48, prieš 13, susilaikė 46, nepritarta. Vėl balsuojam ar gražinti tobulinti, ar atmesti. Kas už tobulinimą už, kas už atmetimą prieš. Balsavo 102, 54 prieš 48, tokiu būdu gražinamas tobulinti. Tai toliau posėdžiui pirmininkauti kviesiu Julių Sabatauską. Ar galėčiau aš, kol... Kol Julius Sabatauskas ateis... Prieš tai buvusiam balsavimą mano balsą prieš, prašau užskaityti. Suklydau. Taip, Andrius Višniauskas balsavo prieš. Tai kol pirmininkaujantis ateis, paskelbsiu, kad dabar svarstysim projektą 14P2386, elektros energetikos įstatymo pataisų projektą. Pranešėjas turėtų būti Gintautas Paluckas. Gerbiami kolegos, leiskite pristatyti įstatymo pataisą, kurios esmė labai paprasta, netgi sakyčiau buitinė, tačiau iš praktikos reikalaujanti jau Seimo dėmesio. Kaip žinia, mūsų energetikos sistemoje, nors ir tikėjomės rimtos konkurencijos, tačiau turime oligopolinės sąlygas. Ir tai sąlygoja, jog nepriklausomų elektros energijos tiekėjų santykis su vartotojais labai dažnai yra įtemptas ir nelygiavertis. Siūlymo esmė yra tokia, kad jeigu susiformuoja tam tikras įsiskolinimas už suteiktas paslaugas, tai yra parduota elektros energija, tiekėjas turėtų pareigą pasiūlyti, išdėstyti minėtą įsiskolinimą į mokėjimo grafiką, numatant pasiūlyme mokėjimo grafike nuo 3 iki 6 mėnesių. 3 mėnesiai, todėl, kad tai būtų tam tikras apčiuopiamas laiko tarpas, 6 mėnesiai numatyta viršutinė riba, kad nebūtų tam tikro piknaudžiavimo. Kaip tokios situacijos susiformuoja, galima papasakoti daugybę labai buitinių atvejų, tačiau šiandien mes turime tik vieną visuomenės grupę, kuri susiduria su rimtais finansiniais sunkumais, kuri yra apsaugota vyriausybės nutarimu, kuriame yra pasakyta, kad iš tų asmenų elektros energijos nepriklausomi tiekėjai neturi teisės, kaip sakyti, išreikalauti ar nutraukti elektros energijos tiekimo, tačiau tie asmenys, kurie tokių sunkumų pagal vyriausybės nutarimą neturi, tačiau susiformuoja netikėtai nemenka suma, privalo savo finansinius rautus koreguoti, kitaip rizikuoja netekti viešosios paslaugos, tai yra elektros energijos tiekimo. Todėl, mėly kolegos, kviečiu palaikyti teikiamą įstatymo projektą. Ačiū, gerimas pranešėjau. Jūsų nori paklausti 7 kolegos. Pirmas klausė Edmundas Pupinis. Ačiū, posėdžio pirmininkė, gerimas kolega. Gintautai, iš tiesų, na, galima sutikti, kad yra tam tikra problema. Ir aišku, visada geriau turbūt netjungti elektros, negu atjungti žmogui, kuris, na, turės nemažų problemų. Tik teisės departamentos pastabos taip pat vertos ten dėmesio yra, kadangi, na, iš tikrųjų, mes perkam iš vienų elektrą, tačiau, reiškia, tie tiekėjai
skirsto ir perdavimą. Viena problema, tai aišku, ten galbūt galima būtų numatyti, reiškia, svarstant komitete, kaip tie santykiai būtų, nes na, vis dėlto tam tikros išlaidos administravimo irgi padidėtų. Tai šioje vietoje aš norėčiau paklausti, ar tai tikrai didelio masto problema, ar daug tokių žmonių, nes paprastai, na, nebuvo tokių kreipimosi didelių per daug, ar tai tikrai daug žmonių susiduria su tokia problema, kad vis dėlto reikėtų atidėjimas. Ir iš tikrųjų nebūtų per didelė našta, kad įvesti tokią tvarką ir pato paskatinti, atidėlioti savo tam tikrus mokėjimus ir paskui, na, atidedant vis tiek kažkada tai reikės sumokėti. Na čia, gerbiamas kolega, ačiū už klausimą, yra keli momentai. Pirmiausia, santykyje vartotojo su nepriklausomu energijos tiekėju, savaime suprantama, kad nepriklausomos energijos tiekėjas yra stipresnėje situacijoje ir finansiškai taip pat. Tiek perdavimo įmonės, tiek skirstymo įmonės, tiek energijos pardavėjai šiandien su jokiomis likvidumo problemomis nesusiduria. Taip, jeigu tokių asmenų įsiskolinimai būtų masiniai arba jų būtų labai daug, tokiu atveju be jokios abejonės reikėtų įvertinti tas rizikas. Tačiau kiekvienam žmogui asmeninė problema yra pati rimčiausia. Mes žinom tą statistiką, kad didžiulė dalis visuomenės santaupų rimtų neturi. Ir net susiformavusi 1,5–2,000 sąskaita gali rimtai išmušti taip vadinamus finansinius srautus. Nes tu nesi asmuo, nesi šeima patirinti finansinius sunkumus, tačiau netikėtas išlaidų padidėjusių, na sakykime, apimtis jau trikdo normalų tvarkingą šeimos gyvenimą. Todėl sakydamas, jog kituose sektoriuose tie santykiai yra normalizuoti įprasta komercinė praktika, kur yra konkurencija, tai yra susitarė paslaugos tiekėjas su vartotoju, čia dėja mes turime ydingą situaciją, kai yra, na sakykime, naudojimasi savo rinkos jėga ir atitinkamų reguliavimų, kuris sako, nesusimokėjai, gavai įspėjimą ir bus atjungta elektra. Didelė visuomenės grupė nėra nuo to apsaugota, tačiau, kaip ir minėjau, tai nėra labai didelis masinis vis apimantis reiškinys, todėl toms įmonėms ar jų, sakykime, veiklos testinumui ar likvidumui tikrai grėsmės nekelia. Ačiū. Klausia Valdemaras Valkiūnas. Gerbiamas bičiuliai Gintautai, jūs sakot, kad naudojasi jėga, taip vadinamas galimai sukčiaujančios kompanijos ir jūs naudojate minkštomis priemonėmis kažkodėl, kurie naudojasi jėga. Jūs, socialdemokratai, pretenduojate nuo šio rudenio valdyti valstybę. Ir su tokiu palikimu, ar jums to reikia, ar jūs ten pretenduojate, kiek skelbė jau spauda, kad į premjerus, tai taip lietai dirbant, ar neištiks jūsų kaip Anušausko likimas, kuris už talėtą darbą išvijo iš ministrų? Ačiū gerbiamas kolega už klausimą. Klausimas vis apimantis ir itin sudėtingas. Tikiuosi, kad neištiks. O šiaip, jeigu jau taip rimčiau kalbant, na mes čia visi esame susirinkę arba tiksliau žmonių valia surinkti tam, kad spręstumėm tas problemas, kurias matome ir kurios egzistuoja. Šiandien, sakydamas, jog energijos tiekėjai piknaudžiauja arba naudojasi savo didesniu svoriu rinkoje, na tose derybinėse santykiuose su vartotojais, na, aš atsakau už savo žodžius, kaip bus ateityje, jeigu mes sureguliuosime tos santykius, manau, bus geriau. Priminsiu, jog šį įstatymą mes keičiame jau kokį, nežinau, 5 ar 7 kartą, būtent dėl šių priežasčių, jog neįvertinam balanso santykio tarp energijos tiekėjų ir vartotojų. Todėl kviečiu palaikyti. Ačiū už klausimą. Ačiū, klausė Laima Nagienė. Ačiū, gerbiamas pirmininkė, iš tikrųjų, tai gerbiamas kolega, jūs suplakėte ir būtinis vartotojus, ir kitus tinklų vartotojus. Turiu menį juridinius asmenys, šį viskas viename yra. Tiek juridiniam taikoma tas 6 mėnesių laikotarpis, nemažiau 3, ne daugiau 6 mėnesių. Kodėl būtent pasirinko 6, nes kai kuriais atvejais mokesčių inspekcija, socialinio draudimo fondo įstatymė yra aiškiai pasakyta, kad gali būti išdėstyta skola atitinkamai, esant sunkiai finansiniai padėčiai, kad išdėsta juridiniam asmenim ilgesniam laikotarpiui. Kodėl būtiniam, aš suprantu, galbūt ten jūs paėmėte tą 6 mėnesių laikotarpį, kodėl ir juridiniam asmenim tą patį variantą taikote? Na, pirmiausia, priežastis yra ta, jog itin reikšmingi arba itin dideli įsipareigojimai ir įsiskolinimai
energetikos sistemoje tiekiant elektros energiją vartotojams nebesusiformuoja dėl paprastos priežasties. Todėl, kad mes dabar turime tokį teisinį reguliavimą, kuris tą įsiskolinimą prižiūri, kontroliuoja. Tai yra 15 dienų, neatsiskaitė, įspėjimas, taip toliau, taip toliau. Tai būtent dėl šios priežasties, kadangi tas įsipareigojimas yra sąlyginai nedidelis, jį galima logiškai išdėstyti į 6 mėnesius, nepakenkiant minėtų įmonių teikiančių paslaugas tiek skirstimo, tiek perdavimo, tiek elektros energijos pardavimo, likvidumų ir veiklos tęstinumui, nes mes turime turėti galvoje abi pusės. Jeigu mes pradėsime atidėjinėti įsipareigojimus po 2 metus, jie pradės formuotis reikšmingesni, tada susidurs įmonė su apyvartinio kapitalo trūkumu. Tai taip, kad reikia išvelgti ir vartotojo, ir tiekėjo interesus, bet jie turi būti subalansuoti, o ne, kaip žmonės sako, į vienus vartus. Ačiū, klausė Artūras Skardžius. Ačiū, pirmininkė, gerbiamas pranešėjau, turbūt sunku įsivaizduoti, kaip šiais laikais galima palikti žmogų tamsoje arba šaltyje, atjungiant jam elektrą. Aš kalbu apie būtinius vartotojus, apie pažeidžiamus asmenis, tai nekas kita kaip mobingas dominuojančio monopolinio energetikos sektoriaus, kurio nekontroliuoja Valstybinė energetikos reguliavimo taryba. Arba kontroliuoja tada, kada jau prispaudžia Europos komisija, tada jau pradeda kontroliuoti, kad dalinė data prašo kompensacijų ir visa kita. Tai turbūt dėl to pas mus ir yra tas energetinis skurdas vienas didžiausių Europoje. Galbūt tik tais bulgarai turi didesnį energetinį skurdą. Tai mano klausimas, ar pakankamas dėmesys būtent valstybinio energetikos reguliuotojo šiuose santykiuose, kaip jūs minėjote, tos labiau pažeidžiamos pusės, kiek suprantu, tai visą laiką žiūri valstybinis reguliuotojas į ministro akis ar viceministrės akis ir vykdo monopolininko nurodymus. Ačiū, kolega, už klausimą. Aš be jokios abejonės pageidaučiau, jog tokios iniciatyvos tikrai ateitų iš verto pirmiausia pusės dėl paprastos priežasties, nes kai žmonės susiduria su problema, paprastai jie kreipiasi arba į vartotojų teisų apsaugos tarnybą, arba į vertą pagal kompetenciją. Tai taip, kad čia mano minimos problemos nėra kažkokia naujiena, buvo ir žiniasklaidoje, buvo ir antraštės, kai keičiant skaitiklį, tarkim, kai ESO keičia skaitiklį iš paprastojo į išmanųjį, staiga atsiranda įvairios nepriemokos, nepriskaičiuotos, galbūt tai yra kaltė ir asmens, neteisingai deklaravusio tam tikrą laikotarpį elektros suvartojimą, tačiau tai negali tapti nepakeliama našta po kaklu. Būtent dėl šitų konkrečių labai atvejų mano įsitikinimu vertas turėjo reaguoti sakykime taip, intensyviau ir tuos pasiūlymus teikti ar ministerijai, ar Seimo nariams, ar ir pasinaudoti savo iniciatyvos teisę. Čia klausia Justinas Urbanavičius. Jo, gerbiamas Gintautai, tai tikrai, galima tikrai pasvarstyti šį klausimą, matyt, mes paprašysim ir energetikos komisijoje, dar susitiksim, bet šiaip tai kiek teko kalbėti su ESO atstovais, taip piktybiškai, kurie nemoka, tas atjungimas, jisai vis tiek yra toks lankstus, žmonės, jeigu bendrauja, jeigu komunikuoja, tai iš karto tikrai neatjungiama, bet gal tarp tų, sakykime, konkrečių ribų, kad būtų aiškumas, gal ir vienas iš variantų būtų, tai aš tiek trumpai. Ačiū, kolega, už repliką, bet galite pamėginti padaryti socialinį eksperimentą, paskambinti nurodytų, taip vadinamo konsultavimo arba pagalbos telefonu vienam ar kitam nepriklausomam elektros energijos tiekėjam ir pamėginti išsakyti, štai turiu tokią problemą, ar galėtume ją išspręsti susitardami, kaip įprasta rinkoje. Ir aš jums beveik galiu garantuoti, jog atsakymas pirmiausia bus, ar jūs esate asmuo patiriantis finansinius sunkumus, taip kaip nurodo vyriausybės nutarimas. Tada mes jums padėti galime. Jeigu ne, vykdykite savo įsipareigojimus. Be jokios abejonės, Seimo nariai galbūt gali pasiekti dažniau ir aukščiau, kaip sakoma, toj konsultacijų grandiniai, bet šis įstatymas yra pirmiausia skirtas žmonėms, kurie aukščiau ir toliau tose grandinėse pasiekti negali, tam, kad jie nebūtų, sakykime taip, spaudžiami patirti tokią naštą finansinę, kurios jų šeima tuo metu negali. Ne dėl to, kad apskritai neturi pinigų, o kaip ir minėjau, dėl tam tikrų finansinių srautų subalansavimo. Ačiū, kolegos, laikas realiai jau baigėsi, tai ačiū. Ačiū už pristatymą projekto, už atsakymą į klausimus. Balsuosime šiek tiek vėliau, bet dabar dėl balsavimo motyvų.
Giedrius Surplys už. Dėkoju posėdžio pirmininkė, aš taupydamas laiką pasisakysiu trumpai, kviečiu kolegas palaikyti šį įstatymo projektą ir mano galva jisai dar sprendžia vieną tokią problemą žmonėm, kurie šildosi butus elektra. Tas atidėjimas, leidimas išsimokėti per keletą mėnesių padės spręsti ir sezoniškumo klausimą, tai dėl to dar kartą kviečiu pritarti. Ačiū. Nėra norinčių pasisakyti dėl motyvų prieš, tai kitas projektas 29 elektros energetikos įstatymo 69 straipsnis 6 dalies pakeitimo įstatymo projektas 14P3468 pristatys. Taip, kolega Vaitkus ir lydintis. Jo, ir lydintis atsinaujančių išteklių projektas. Prašom. Dėkoju posėdžio pirmininkė, gerbiami kolegos. Valstybinės įmonės EPSOGE pateikiamoje Lietuvos energetikos vizijoje yra numatoma milžiniška vėjo ir saulės energetikos plėtra. Planuojant didelį elektros energijos poreikį žaliojo vandenilio, pramonės, transporto ir kitai gamybai. Lietuvoje numatoma elektros gamyba 6 kartus viršijant dabartinį Lietuvos elektros energijos suvartojimą. Tam pasiekti akivaizdžiai neužteks esamo elektros perdavimo tinklo. Bus reikalinga elektros perdavimo tinklo plėtra. Perdavimo tinklo plėtrai reikia laiko, todėl norint, kad prie perdavimo tinklo būtų prijungiamos naujos vėjo saulės elektrinės, po 10 metų naujų perdavimo linijų plėtra turi būti numatoma jau dabar. Priešingų atveju ateityje susidursime su panašiamis problemomis, su kokiamis yra susidūrusi Jungtinė karalystė, kuomet potencialūs investuotojai, kurie nori statyti vėjo saulės elektrines, laukia ilgą laiką, kad būtų pastatytos perdavimo tinklo linijos. Todėl jau dabar, netidinant ateičiai, reikia numatyti reguliavimą, kuris skatintų Litgrid investicijos į tinklo plėtrą, reikalinga naujiems gamintojams prijungti. Šiuo projektu siūlau, kad būtų perdavimo tinklo plėtros finansavimas Litgrid lėšomis tais atvejais, kai atsiranda pakankamai daug potencialių prie naujos linijos prisijungti norinčių gamintojų, kurie finansiškai garantuotų prisijungimo prie tinklo, pateikdami prisijungimo garantijas, kurių dydžių pakaktų padengti visą naujos linijos plėtrą. Jei taip atsitiktų, kad nutiesus naują liniją, gamintojai atsisakytų prisijungti. Tai sudarytų galimybės, pavyzdžiui, vėjo jėgainę statyti šalia autostradų, šalia geležinkelio vėžių, kur būtų mažesnis vietos gyventojų pasipriešinimas. Dabar labai dažnai matome atsinaujinančios energetikos, konkrečiai vėjo energetikos vystytojų susidūrimą su gyventojų pasipriešinimo, kuomet sako, kodėl jūs norite statyti vėjo jėgainės šalia gyventojų, šalia gyvenviečių, tai būtent prie automagistralių, prie geležinkelio linijų šita problema, kur yra ir taip pakankamai daug triukšmo, būtų eliminuota. Taip pat vert patvirtina, kad teigiama įtaka elektros kainos sumažėjimui padidinus elektros pasiūlą, prijungus papildomus gamintojus, būtų didesnė nei neigiama įtaka kainai dėl elektros persistatymo mokesčio padidėjimo, finansuojant naujas linijas. Lietuvos energetikos vizijoje yra numatoma, kad sausumoje vėjo elektrinių galia turi padidėti 10 kartų. Lyginant su dabar veikiančiomis vėjo jėgainių Lietuvoje gale. Tiek vėjo elektrinių reikia, jei norime dekarbonizuoti savo ekonomiką ir taip tapti sintetinių degalų ir vandenilių eksportuotoje. Tam bet kuriuo atveju nepakaks dabartinio elektros tinklo, tad nesukurkime problemos dabar, imkime jas spręsti dabar. Europos komisija teigia, kad siekiant užtikrinti žalią energetikos transformaciją, vien į ES elektros tinklus reikia investuoti apie 584 milijardus. 584 milijardai ES mastu, proporcingai išskirstant kaštus, tai Lietuvai reikštų apie 2,5 milijardai eurų. Išdalinus tai iš metų, likus iki 30 metų, tai 2x daugiau nei Litgrid investuoja dabar, kai investuojama iš esmės tik į sistemos sinchronizacijos Europos tinklais projektus.
Taigi kviečiu palaikyti, pritarti šį projektą, šiam projektui. Šį projektą teikiu su kolegomis Andriumi Bagdonu, Edita Rudelienė, Andriumi Kupčinsku, Mindaugu Kritulsku ir Luku Savicku. Atsakysiu mielai į jūsų klausimus. Ačiū, jūs nori klausti 7 nariai. Valdemaras Valkiūnas pirmasis. Aš supratau iš jūsų pasakyto, kad jūs turite daug bendrininkų. Jums liberalams priputė visokio plauko sukčiai dūmų, kad taip mūsų ateitis ir kad labai daug bus. Tačiau ar reikia klausyti ir jūsų tų bendrininkų ir kitų, kurie pataikauja kažkam ir apiplėšia tautą? Daleiskim nuo dabar. Vėjo energijos dabar šiuo momentu duoda tik 273 megavatus už 900 galimų. Saulės energijos tik tai 412, irgi panašiai iš tiek. Jungta termo ir visi kiti, matot, tai nepasiteisina, nes labai didelė amplitudė yra ir vėjo, ir nuo kelių megavatų iki 900 megavatų, matot, jau dabar. Tai yra nepatikimas šaltinis, gali būti, gali nebūti. O jūs norit vėl mus, kaip sakant, pakišti po tuo sukčių traukiniu. Dėkuoju už klausimą. Tai iš tikrųjų sukčių neklausau ir su jais nesusiduriu, stengiuosi nesusidurti. Tai esmė eina apie tai, apie kad būtų galima statyti, Valdemarai, gerbiamas kolega, naujas perdavimo linijas, kuomet yra susitelkę daug potencialių vystytojų, kurie nori vystyti atsinaujinančią energetiką. Tai viena iš tokių detalių jūsų žiniai, tai pavyzdžiui, viena nauja 330 kilovoltų linija užtikrina papildomai apie 700 MW instaliuotos galios vėjo ir 700 instaliuotos galios saulės energijos prijungimų. Trys linijos, jeigu pavyzdžiui stato trys vystytojai, tai būtų atitinkamai 2100 MW instaliuotos saulės ir vėjo elektrinių prijungimų. Tai praktiškai elektros energijos kainą galima sumažinti nuo 0,1 iki 0,15 eurų už kilovatvalandę. Tai čia būtent eina kalba, Valdemarai, apie tai, o kad kažkokie tai sukčiai ir kažkokie interesai, tą, ką jūs sakot, tai to nėra ir nebus, bent jau šitam projekte nėra. Ačiū, klausė Laima Nagienė. Ačiū, gerbiamas pirmininkė, iš tikrųjų gerbiamas kolega. Kolegos ramybės, prašau. Naujų linijų plėtra, taip sutinku 100%, gal galite pasakyti, nes čia iš tikrųjų Litgrid gal jau turi ir planą, kuriuose vietose būtų galima spręsti klausimą dėl tos plėtros ir kad vystytojai, kurie planuoja, jie jau derintusi apie tai, kad Litgrid gali investuoti per atitinkamą laikotarpį. Antras momentas, dar mano klausimas, mes kalbame apie hibridą. Taip. Vėjas plus saulė. Kiek tokių vietų yra dar neįsisavinta, nes aš atsimenu, energetikos komisijai buvo pristatę gerbiamas Masiulis, kad būtent mums yra labai svarbu išnaudoti visus pajėgumus, yra jau kai kur pastatyta saulė, kai kur vėjas. Kodėl ten nevystom atitinkamai arba vėjo, arba saulės? Ar yra toks žemėlapis? Dėkui, gerbiamo kolegė, už gerą klausimą. Na, esmė taip, mes energetikos ir darnios plėtros komisijoje esame kalbėję šitą temą. Dabar kaip tik energetikos ministerija, man atrodo, kitą savaitę jau mačiau, yra pristatoma prezentacija, kur Amerikos kompanija daro tyrimą apie mūsų energetinės sistemos pajėgumus. Tai būtent, na, vėlgi, ar mums centralizuotai turi nurodyti amerikiečiai, kur turi būti prisijungimai? Galbūt aš neprieštarauju, bet labai dažnai, kad privati iniciatyva būna teisingesnė, vystytojai žino, kur turi būti saulės ir vėjo parkai, kaip ir jūs sakėt, hibridiniai parkai. Dažnai antro klausimo dalis tai susiduria su ta situacija, kuomet pastatomas vėjo jėgainių parkas arba atvirkščiai kartais ir po to norima statyti hibridinį parką, saulės dadėti arba vėjo dadėti. Na ir dažnai
negalima to daryti, kadangi tinklo pajėgumai nepajėgus priimti šitą energiją. Tai čia ta problema. O kur Lietuvoje yra, tai vystytojai, manau, kad geriausiai žino tas vietas ir tas dažnai, ką ir jau minėjau, pristatydamas projektą, kuomet yra pasirenkamos vietos ten, kur eina elektros perdavimo tinklų linijos, šalia gyvenviečių, automatiškai prieštaravimai iš žmonių. Panašiai dabar situacija Širvintų berods savivaldybėje gyventojai prieštarauja. Tai, na ir kaip ir iš ministerijos girdime tokius pasakymus, kad jau 27 metais gaminsime pilną elektros energijos kiekį mums reikalingą, bet jeigu savivaldybės taryba nepatvirtins PAVO šitam parkui, tai dar labai daug klaustukų. Tai apie ką ir kalbu, kad ši čia būtent eina kalba apie tolimą perspektyvą, čia 10 metų į priekį. Ačiū, klausia Guoda Burukienė. Ačiū labai. Aš norėjau paklausti, kažkaip neįskaičiau, o gal ir nėra, kokie kriterijai turi atitikti tas tos teikiamos sąlygų, kurie planuoja statyti elektrinės gamybos įrenginius, nes kol kas atrodo, kad visi galėtų, pagal jūsų prašymą, visi, kas nori, kas planuoja statyti, iš karto gauti prisijungimus ir taip toliau. Ar jie turi kažkokias sąlygas atitikti, ar tiesiog jie tik užtektų norėjimo statyti? Dėkoju. Geras klausimas, gal jo ir nepaminėjau, nors atrodo, lyg paminėjau. Pagrindinis dalykas tai yra prievolių garantijų užtikrinimas. Būtent vystytojai, kurie nori jungtis prie perdavimo linijų į parkus, kad galėtų vystyti atsinaujinančią energetiką, jie turi užtikrinti prievolių garantijas, ta prasme įneša savo indėlį, finansinį įnašą. Ir jeigu atsitinka taip, kad jie pasitraukia, jie nebenori kažkokiu tai būdu statyti saulės ar vėjo parko, jiems šitas prievolės nėra garantinės prievolės gražinamos. Tai ir tokiu atveju būtų šitom prievolėm, šito įnašu padengiama visa nauja linija. Bet jau jo valia, jeigu jisai išeina iš to susitarimo. Ačiū. Klausia Justinas Urbanavičius. Atsisako. Kazys Tarkevičius. Taip. Kolega Kazys skuba į savo darbo vietą. Taip, laba diena. Kolega, aš noriu paklausti. Jūs turbūt ruoždama šitą projektą išanalizavote ir puikiai suprantate, kad problema didžiausia yra ne šituose tinkluose, apie kuriuos jūs sakot vystyti, bet problema yra ESO žemesnė grandy, kur tiesiog trūksta tų linijų. Jeigu tai vaizdžiai pasakius, čia yra vamzdis ir tam vamzdį tikrai pakankamai vietos, kad tekėtų tą elektrą, bet vat ESO jau lygyje, jau to trūksta. Tai ir dar už 3 metų, kai rodo visos prognozijas pagal mūsų išduotus leidimus, tai jau mes turėsim tą kiekį, kurio mums reikia energijos mūsų poreikiams. Mums reikia galvoti apie, kaip ją panaudot, kaip galbūt vandenilio perdirbimą organizuot ir tada tos problemos spręstųsi. Didžiausia problema, kakliukas tai ESO yra, ne ši čia, kur jūs dabar pristatote. Dėkuoju už klausimą, gerbiamas kolega. Taip, šnekėjau ir su gerbiamu ministru apie šitą klausimą ir taip pat buvo paliesta ESO vieta ir ateities numatomos investicijos 149 berods milijonai artimiausių laikų. Taip, ESO taip pat reikia investuoti ir tinklą plėsti, bet taip pat yra ir perdavimo tinklą plėsti reikalinga. Be šito mes tik dabar pusė gaminamos, ta prasme, pusė energijos eksportuojame vis dar. Tai kas minima 27 metai, kad mes turėsime pilnai savo pasigamintą energiją, na, jeigu nebus investuojama į perdavimo tinklus, tai man atrodo, kad mes šitų tikslų nepasieksime. Bet šitą modelį galima taikyti ir ESO tinkle, tačiau šitie reguliavimai garantinių prievolių užtikrinimai padaryti ESO tinkle būtų žymiai sudėtingiau negu perdavimo tinkle. Ačiū, klausia Kęstutis Vilkauskas. Ačiū, gerbiamas pirmininkaujantį, gerbiamas kolega, tai klausimas jo, kas investuos į tuos tinklus. Aš čia
kai buvo energetinė krizė, uždavėjau klausimą dėl tų beveik 30%, kur Ignitis yra pardavęs privatiem dar praeitoj vyriausybei. Ir aš gavau atsakymą, kad iš tų akcijų, iš to pelno, tai yra, būtų investuojama ir investuota buvo ir bus investuojama į būtent į tas linijas. Tai ar jūs apie tai kalbėjote, domėjotės šito klausimu ir kitas dėl pačių vystytojų, tie, kurie saulės ar ten vėjo elektrinės įrenginėje, jie neturi infrastruktūros mokesčio. Tai, va, tai gal irgi būtų galimybė dar iš šito infrastruktūros mokesčio investuoti į tinklus. Ačiū. Dėkuoju už klausimą. Viena iš tokių galimybių iš infrastruktūros mokesčio ir taip pat buvo kalbėta su energetikos ekspertais ir su teko taip pat ir su Litgrid ir buvusiu ir dabartiniu vadovu ir su tartis kalbėti apie šitą. Litgridas beje neprieštarauja tokiam projekto svarstymui. Tai beje užmiršau pasakyti, tai čia pasakysiu, kad tikrai būtų reikalinga vyriausybės išvada. Na ir manau, kad energetikos ministerija kartu su vyriausybė tikrai patobulintų šitą projektą. Iš kur, atsakant jūsų klausimą, iš kur gauti finansavimą, tai būtent, kaip ir sakiau, prievolių garantijų užtikrinimo įnašai, tai būtų viena iš ir taip pat iš perdavimo mokesčio. Tai vienas iš tokių dviejų galimybių, dvi iš galimybės. Ačiū, gerimas kolega. Jūsų paklausė visi, kurie norėjo paklausti. Ir dėl balsavimo motyvų Lukas Savickas už. Ačiū labai, gerimas pirmininkaujantis. Tai kolega iš tikrųjų puikiai pristatė, man atrodo, įstatymo projektą. Belieka tik pridėti kelis esminius aspektus, mano supratimu, kurie yra kritiškai svarbus. Tai šitas parlamentas ne vieną kartą yra išsakęs, kad mūsų skuba ir prioritetas yra kuo greičiau priimti visus reikiamus sprendimus, kad mes pereitume prie žaliosios energetikos. Tam, kad tai vyktų, mes turime užtikrinti, kad būtų kuo mažiau butelio kakliukų, kuriuose mes užstringame. Ir vienas iš tų yra tinklo pajėgumai. Šis įstatymo projektas yra dar vienas atsakymas, kuris yra reikalingas, kad ta plėtra būtų kiek įmanoma spartesnė. Šiuo atveju konkrečiai yra kalbama apie tai, kad turime numatyti galimybę, kad būtų vystomi tie projektai, kurie šiandien atsiduria į tam tikras lubas, kad nėra pagrindiniuose tinkluose numatytos pakankamos galios. Ir siūlomas sprendimas, kad ta galia būtų kuriama tiems projektams ir kad jie nestovėtų beviltiškoj padėti laukdami, kol kažkada ta galia atsiras. Ir čia priešpriešos jokios nematau, išskyrus galimybę iš tikrųjų pasiūlyti dar vieną sprendimą, kuris paspartintų mūsų žaliosios energetikos plėtrą ir tuo pačiu mūsų energetinę nepriklausomybę. Dėl to labai tikiuosi, kad mes visi kartu šiandieną pritarsime projekto pateikimui ir galėsime toliau svarstyti atitinkamose komitetuose. Ačiū. Ačiū. Kęstutis Masiulis norėjo kalbėti prieš, bet jo nematau. Tai einame prie kito. Ir dabar norėčiau pakviesti Seimo pirmininkės pirmąjį pavaduotoją Jurgį Razmą, kad pristatytų savaitės prasidedančios kovo 25 dieną Seimo posėdžių darbo atvarkės. Viskas ramiai. Gerbiami kolegos, aš suprantu Valdemaro noras daugiau matyti čia Seimo pirmininkę, bet jei ne, jos nesant, tai pristatau aš savaitės darbo atvarkę. Tai antradienį pradėsim teisėjų į ES Teisingumo teismą kandidatūrų pateikimų. Taip pat patvirtinsim Akademinės etikos ir procedūrų kontrolierę, apsispręsim dėl kai kurių kitų projektų. Taip pat kolega Antanas Vinkus pateiks nutarimo projektą dėl Aleksandro Stulginskio žvaigždės paskirimo. Na ir turbūt aistrų sukels Audroniaus Ažubalio įstatymo projektas dėl Lietuvos komunistų partijos veiklos vertinimo. Antradienį po pietų švietimo tarybos pranešimas, po to įvairūs projektai, viešųjų pirkimų keli projektai, saugaus eismo automobilių keliais ir taip toliau. Na, o ketvirtadienį minėsim
mūsų Respublikos narystės Šiaurės Atlanto sutarties organizacijoje 20-metį. Taip pat čia įvairių projektų prieimimas, kaip visada būdinga, ketvirtadienį. Ir po pietų opozicinė Valstiečių Žaliųjų Sąjungos frakcijos darbo atvarkė. Ačiū Jūsų, nori klausti vieną Seimo narė, Agnė Širinskinė. Tai aš jau matyt tradicinį tą mūsų frakcijos klausimą, kuris šiandien ryte nenuskambėjo, bet paklausiu dabar, tai kaip yra su etikos ir procedūrų komisija ir ponu Sergejum Jovaiša ir visais jo pirkiniais, kurie ir šiandien žiniasklaidoje yra skalbiami. Ir tikrai garbės etikos ir procedūrų komisijai nedaro. Ir jo labiau aš tikrai girdėjau iš jūsų patikinimą, kad tas klausimas bus kažkaip sprendžiamas, bet dabar kiek žiūriu darbo atvarkė, tai jo nesimato. Tai aš vienas čia tikrai negaliu išspręsti tokių klausimų. Aš esu minėjęs ir Seimo pirmininkė, man atrodo, kad būtų racionaliausia iš naujo suformuoti etikos ir procedūrų komisiją, dėl to, kad ir štai viena komisijos narė, kuri buvo, kaip ir atstovaujantį laisvės frakciją, jį pateko opozicijos atstovų parašais, bet dabar yra demokratų frakcijos narė, tai čia jau yra ne pagal statutą, taip pat trūksta opozicijos parašais paremto kokio nors kito laisvės frakcijos atstovo toj komisijoj. Žinom, gal kad ir yra tam tikri priekaištai patiem atskiriem etikos komisijos nariam. Tai iš tikrųjų būtų gal gerai suformuoti iš naujo. Tai jeigu frakcijų seniūnai taip draugiškai sutartų, tą galėtumėm greitai ir padaryti. Tai kadangi jūs tą klausimą keliat, labai prašyčiau pasikalbėti su kitais opozicijos seniūnais ir valdantieji, manau, tikrai dėl to lengvai sutars. Ačiū. Ačiū, kolegos, klausimų nėra. Galim bendrų sutarimų pritarti. Ačiū, pritarta dėl vedimo tvarkos nebenori. Artūras Skardžius, prašom. Tik trumpai norėčiau priminti, ponas pirmininkė, kad jeigu yra pateikti du projektai, tada leidžiama dėl motyvų pasisakyti ne vienam asmeniui. Šiuo atveju buvo du įstatymų projektus, pateikė elektros energetikos ir atsinaujinančių išteklių. Mes buvom susirašę, bet jūs kažkodėl ištrinote, kalbėtojų, tai nebedarykite daugiau taip gerai. Ačiū, gerimas kolega, už priminimą. Iš tiesų buvo du projektai. Elektros energetikos įstatymo 14P2738 antras variantas ir 2739 antras variantas. Tai antras pasisakantis buvo Artūras Skardžius, prašom dėl balsavimo motyvų. Tai aš pirmininkę nebeprašiau jau kalbėti, bet kadangi jungiate, tai vis dėlto noriu pasakyti, kad problemos yra kur kas rimtesnės. Nes man teko kreiptis į administracinį teismą dėl pasinaudojimo tinklais. Teismas tą klausimą nagrinėjo, sprendimui bus. Būtent skundžiau Litgridą ir valstybinę energijos reguliuotoją Vertą. Po mūsų priimtų įstatymų jie susigalvojo, kad galima poįstatyminiais aktais sugalvoti naujas tvarkas. Ir ypač dėl hibridizuojamų elektrinių, prisigalvojo, kad galima išdalinti kitiems, o tų elektrinių galimybė hibridizuotis, ką mes čia akcentavome įstatymu kaip prioritetą, kaip prioritetinę tinklais pasinaudojimo ir vystant mūsų vietinę Lietuvos generaciją, jie nukišo į kažkurią tai vietą, todėl kad tinklų trūksta ir išdalino tuos tinklus kitiems asmenims pagal kažkokio pačių susigalvotą eilę. Tai aš manau, kad toks disponavimas valstybės turtu po įstatyminiais aktais yra ne kad neteisėtas, bet reikalaujantis tam tikrų viešo intereso gynimo priemonių. Ir čia būtina keisti įstatymą. Aš pritariu kolegos tam siūlymui, bet jis yra fragmentinis.
Tai aš manau, kad galbūt svarstymo stadijoje galimėtume mes jį išplėsti, todėl pritariu tam svarstymui, tai tiek. Ačiū, gerbiamas kolega, tai galima eiti toliau. Kitas darbotvarkės klausimas, 14P3468, elektros energetikos įstatymo 69 straipsnio 6 dalies pakeitimo įstatymo projektas, pateikimo stadija, pranešėja Guoda Burakienė. Ačiū labai pirmininkaujantis. Mano įstatymo projektas yra labai paprastas, kurį paskatino beje pats energetikos ministras, sakydamas, kad tikrai yra galimybė kas 3 mėnesius perskaičiuoti vertę elektros tiekimo vertę. Ir manau, kad tai gyventojams esant dabar krentančiom kainom yra tikrai labai naudinga. Tai ir toks įstatymo pasiūlymas ir yra, ne kas pusmetį, o kas 3 mėnesius perskaičiuoti elektros tiekimo kainą vartotojams. Tai tiek, ačiū. Ačiū, jūsų nori 3 kolegos paklausti, Valdimaras Valkiūnas. Ačiū pirmininkaujančiai. Gerbiamo Guoda, geras įstatymo papildymas, tačiau valstiečiai, kaip ir socdemai, gyvena iš dekoratyvinių pataisų. Nes jūs sakot, kainos krenta, tai galiu vat, dabar biržos kainą pasakyti, kad Švedijoje, Suomijoje 65 eurai iš megavatvalandę, o Lietuvoje 251. 65 ir 251. Skirtumas yra. Ir dar ką norėjau pastebėti, kad iš Švedijos kažkodėl elektra nutrūko, gal kabelį kažkas sutraukė, 152 megavatus iš Baltarusijos gaunam, iš Kaliningrado 16-20 gaunam ir dar iš Lenkijos, kurie eina lygi iš Baltarusijos, o kur čia interesantai yra atsijungti nuo bendro tinklo, tai įdomu, kas būtų šiandien. Amargedonas turbūt. Kaip jūs, ar toliau tęsit pataisas gerbiamą Guodą, ar gyvensit iš dekoratyvinių tokių pataisų? Aš nežinau, ką jūs tuo norėjote pasakyti, bet manau, kad lauksim jūsų nedekoratyvinių pasiūlymų, kai jau atnešit, tada ir svarstysim. O kol kas aš tikiuosi, kad mažesnė kaina vartotojams yra daug geriau negu aukšta kaina. Beje, jūsų kainos kažkokios ten prieš 3 metus paskaičiuotos. Ačiū, klausė Robertas Šarknickas. Ačiū už pateiktą įstatymo projekto pasiūlymą ir noriu pasakyti prieš užklausimas, kad elektros kainų reguliavimo tarnyba yra vis dėlto tik simbolinė, tikrai nepadeda žmonėms. Ir jūsų pasiūlymas, kas 3 mėnesius, kad būtų elektros tiekimo vertė nustatoma, Valdemarai, būkit sąžiningas, netrukdykite. Oho, galvojau net pabučiuos. Aš ne jums sakiau. Tikrai. Taip, gerbiamo Guoda, reikia pakartoti klausimą. Pakartokite, prašau, nes kolega Valdemaras Valkiūnas sutrukdė. Ir prašyčiau daugiau taip nedaryti, nes iš tikrųjų trukdote žmogui, kuris yra tribūnoje, susikaupti ir išklausyti klausimų. Ačiū, posėdžio pirmininkė. Dėl elektros tiekimo vertės, kas 3 mėnesius, jūsų siūlymas tikrai yra savalaikis, ar galimybė yra dar mažinti 1 mėnesiu? Tai galima, kadangi kas mėnesį, kaip jūs, gal ir galima būtų, jeigu mūsų vertas greičiau apsisuktų ir greičiau ir žinotų rinkos kainas iš anksto, bet kadangi perka tą patį mėnesį, tai manau, kad kas mėnesį nelabai būtų lengva apskaičiuoti, nors viskas įmanoma. Už 2 tai tikrai įmanoma, tik tai reikia norėti. O ir dabar iš tikrųjų ir šis įstatymo projektas ir prieš tai leido vertui savo iniciatyvą dažniau skaičiuoti, bet jis kažkodėl neskaičiuodavo. Ačiū, klausė Artūras Skardžius. Ačiū, pirmininkai, vėl mane buvot ištrynęs iš darbotvarkės. Nebuvo. Aš norėjau paklausti, gerbiamoji kolegė, tikrai geras siūlymas, mano klausimas, kodėl vis dėlto valstybinis reguliuotojas, kuris turėtų būti objektyvus, stoja monopolininko pusę. Klauso, ką energetikos ministras pasakys, kuris turėtų
formuoti politiką, o valstybinis reguliuotojas turėtų būti objektyvus ir na, sureguliuoti ypač pažeidžiamų vartotojų pusėn stoti, kodėl jisai na, stoja monopolininko pusėn. Tai vienas dalykas, o kitas dalykas, tai kodėl jūs pamiršote dujas. Juk mes 23-aisiais permokėjome po eurą už kubinį metrą įsigydami dujas ir pirko visiem metam. Nepamiršau. UAB Ignitis, tai. Taip, aš nepamiršau, tokį statymo projektas taip pat yra pateiktas, tik tai kažkodėl buvo įtrauktas tik elektros tiekimo statymo projektas ir kaip jūs sakot, man taip pat labai keista, kodėl vertas stoja didžiųjų gamintojų pusėje, o ne vartotojų, nors turėtų tarnauti žmonių interesams. Ačiū, jūs atsakėte visus klausimus dėl balsavimo motyvų, Laima Nagienė už. Gerbimi kolegos, iš tikrųjų, tai labai teisingai Goda paminėjo, kad kažkodėl dujom buvo pasakyta, kad mes pateiktas projektas, kad perskaičiuojam kas 3 mėnesiai, tai, o elektros energija buvo pamiršta. Tai aš manau, kad tikrai nebebus galimybės vertui valstybinė energetikos reguliavimo tarnybai pasiaiškinti, kad realiai mes čia prognozavom kainą vienokia, o po to pasirodo, kad ta kaina krito ir atsiminkime, kaip buvo kompensavimas, kompensuojama elektros energija garantiniam tiekėjai. Tai, manau, tikrai geras projektas ir čia aš dabar šiandien dar pasižiūrėjau kokią Nord Pool kainą, tai nereikia aiškinti, reikėtų mūsų Valdemarui pasakyti, 10 centų yra vidutinė kaina kilovatvalandės. Tai iš tikrųjų palaikom šitą projektą, nes tai palengvins žmonių naštą. Iš tikrųjų kainos nėra labai dabar aukštos, kaip tik jos vasarą dar labiau kris. Ačiū. Nėra norinčių kalbėti prieš. Kitas darbotvarkės ir paskutinis darbotvarkės klausimas. 10 asmenų slapta bendradarbiavusi su buvusios SSRS specialiosiom tarnybom registracijos prisipažinimo įskaitos ir prisipažinusių apsaugos įstatymo 7, 8, 9 straipsnių pakeitimo įstatymo projektas 14P30221, antrasis variantas, pateikimo stadija, pranešėjas Stasys Tumėnas. Gerbiami kolegos, mėly tautiečiai, mano pristatomas projektas, manyčiau, yra svarbus, nes susijęs su Lietuvos valstybės nacionaliniu saugumu. Įstatymo projektų rengimą paskatino siekis papildyti teisinį reguliavimą, nustatantį, kad valstybės tarnyboje, valstybės ir savivaldybių institucijose ir įstaigose dirbtų tik Lietuvos Respublikai ištikimi, patikimi, nepriekaištingos reputacijos asmenys. Lietuvos valstybė turi pagrindo abejoti asmenimis, kurie galimai bendradarbiavo su buvusiomis SSRS specialiosiomis tarnybomis. Tai itin svarbu šiandien, kai keičiasi geopolitinė situacija pasaulyje. Lietuvos Respublikos valstybės tarnybos įstatymo 5 straipsnio 1 dalis nustato, kad valstybės tarnautojai turi būti nepriekaištingos reputacijos. Tai yra kartojama ne viename straipsnėje ir ne vienoje dalyje. Valstybės institucija yra valstybės įstaiga, per kurią įgyvendinama valstybės valdžia. Savivaldybės institucija yra institucija įgyvendinanti teisę grindžiamą savivaldybės bendruomenių interesais. Ir Konstitucinis teismas yra konstatavęs, kad valstybės institucija yra valstybės funkcijų įgyvendinimo mechanizmo sudedamoji dalis ir valstybės funkcija įgyvendina valstybės tarnautojai. Valstybės institucijos dirbantis valdininkai. Taigi, Europos žmogaus teisų teismo praktika irgi yra svarbi mano rengiamam projektui, nes žmogaus teisų teismas yra sakęs, kad ypač svarbu įsidarbinant į valstybės tarnyba yra būdinga įsidarbinimo valstybės institucijose sąlygose suponuota valstybės atsakomybės ginant ir saugant bendrąjį interesą. Deja, situacija su buvusiais agentais, buvusiais galimais KGB bendradarbiais yra
gana rimta ir neatskleista iki pabaigos. Štai istorikė daktarė Kristina Burinskaitė savo monografijoje atkreipė dėmesį, kad į KGB agentų darbo tyrimo problemą išvežtus sunaikintus dokumentus būtina atsižvelgti ir apie tai kalbėti ir kartoti. Vien į Rusijos Omsko KGB archyvus yra išvežta per 5000 dokumentų. 10 000 dokumentų yra sunaikinta. Istorikas, šiuo atveju manyčiau, kad geriau vartoti šitą apibūdinimą mūsų kolega Arvydas Anušauskas, ne vienoj knygoj ir ne vienoj studijoj yra kalbėjęs apie šitos dalykus. Ir jisai yra pasakęs, kad 1956-90 metais apie 50 000 žmonių buvo įtraukti į šitą KGB darbų vadinamųjų erdvę. Noriu dar paminėti, kad kas ypač svarbu, Julija Ravaitytė dar 2015 metais konstatavo problemą, kuria būtų sprendžiama šiuo mano įstatymų projektu, kad neprisipažinę asmenys išliko potenciali grėsmė Lietuvos saugumui. Apie tai kalbėjo ir Europos žmogaus teisų teismo teisėjai, tarp jų mūsų lietuvė Danutė Jočienė, kuri aiškino, kad visi bendradarbiavę asmenys gali būti šantažuojami. Ir vienas iš šio mano įstatymo siekių yra užkirsti kelią privačiam ar instituciniam šantažui. O tai iš esmės taip pat turi reikšmės mūsų valstybės saugumui. Na, projektos pagrindiniai uždaviniai, kaip turbūt skaitėte, yra eliminuoti galimą grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui, Lietuvos valstybės konstituciniai sąrangai ir konstitucinėms vertybėms. Ir tikiuosi, kad šitam mano siūlymui jūs pritarsim, nes čia nieko nėra bendra su tuo, apie ką man ir šiandien ne vienas kolega kalbėjo. Čia yra antrasis variantas, pataisytas variantas, kurį prieš keletą mėnesių svarstė Teisės ir Teisėtvarkos komitetas, kur buvo konstatuota, kad galimai gali būti pažeidžiama Lietuvos Respublikos konstitucija. Dabar šitie dalykai yra išeliminuoti. Ir nei Teisės, nei departamentas, nei kiti, nei žodžio nebeusimena, kad mano šita pataisa galimai pažeidžia Lietuvos konstituciją. Nes mes padarėm išimti tiems 1589 asmenims, kurie prisipažinę ir gavę Lietuvos valstybės garantiją, kad jie nebus persekiojami, tai apie šituos, čia nei žodžio, šitame mano projekte nebėra šnekama iš viso. Jiems yra sudaroma išimtis. Tai kviečiu pritarti mano teikiamam įstatymo projektui. Ačiū, gerbiamas kolega, jūsų nori klausti 10 Seimo narių. Pirmasis klausia Valdemaras Valkiūnas. Gerbiamas Stasy, jūsų geras pasiūlymas, aš manau, kad nereiks laukti ir jums kitos kadencijos, kad ir visus tuos KGB darbuotojus ištrauks iš tų maišų, kaip ir padarė Latvijai. Kaip jūs matote tas perspektyvas? Na, aš manyčiau, kad kada, jeigu ne dabar, pabaigti spręsti šitas problemas, nes jos yra gerokai įsisenėjusios. Beje, dar nepasakiau, kad šitam... Dabar visi žinome, kas turi prisipažinti, pretenduojantis į tam tikras pareigas. Tai ten, pavyzdžiui, nelikę net mero nėra. Yra parašyta, kad turi savivaldybių tarybos nariai merai, kai dar buvo meras tarybos narys. Tai ir tokių techninių detalių yra įrašyta,
kurios turėtų pagelbėti. O gerbiamas kolega, tikiuosi, kad bendromis jėgomis Seimas pagaliau turės drąsos ir nuo to valstybė tik bus saugiau, kad žmonės nebūtų šantažuojami. Ačiū, klausė Rita Tamašūnienė. Ačiū, gerbiamas pranešėjau. Tai, eilinis bandymas po truputį šiek tiek priartėti, kad vis dėlto įvyktų liustracija, kuri mano vertinimu yra privaloma. Ir tikrai valstybė, kuri pasirinko kelią slėpti skeletų spintoje, tai pasmerkta tiesiog, kad tie vaiduokliai gali atgyti. Ir kaip jūs minėjote, archyvai ir jų skaičiai, ir tų buvusių bendradarbiavusių skaičiai, kurie yra priešiškos valstybės archyvose, tai yra didelė terpė manipuliuoti, daryti spaudimą, šantažuoti įvairiais galimais būdais. Jūs teikiate vėl valstybės tarnautams nepriekaištingos reputacijos principų vadovaujantis prisipažinti, jeigu žmogus turėjo sąsają su specialiosiamis SSSR tarnybomis. Vis dėlto, aš galvoju, kad verta visiems kartu, ypač dabar vertinant geopolitinę situaciją, grįžti prie liustracijos įstatymo. Tai kaip jūs vertinate šitą mano pasiūlymą, kad ne tik mažiuką žingsniuką, bet vis dėlto grįžti prie pagrindinio įstatymo iliustracijos. Ir antras dalykas, kaip jūs vertinate, kaip tik tai kažkas iš opozicijos pradeda kalbėti apie KGB dar esamus ir neprisipažinusius agentus, taip pat kitą posėdį seka konservatorių, komunistų partijos ten, reiškia, pasmerkimas. Tai man atrodo, kad yra tokia vaidyba daugiau negu noras tikrai padaryti vieną kartą ir padėti tašką šitoje istorijoje. Gerbiama kolegė, sutinku, kad mes turime eiti Lenkijos keliu, turime eiti Vokietijos keliu, kurie daugelį dalykų jau senai padarė. Na, o jūs čia jau mane provokuojate dar didesniam žingsniui, bet aš manau, kad šitas žingsnelis, kuris šiandien svarstomas, būtų gera pradžia šitiems procesams. Klausė Algirdas Sysas. Ačiū. Pradžio gal norėčiau patikslinti ponę Ritą, nes skeletai tai neatgyja, o vaiduokliai tai nemiršta. Tai čia, taip sakant, toks jau gyvenimas. Bet kolegai, tai kodėl jūs taip naiviai galvojate, kad po 34 metų kažkas čia išeis į šitą tribūną ar kokį ir sakys, dirbau, kaltas, bet noriu būti meru. A gal jūs turit kokį sąrašiuką? Tai paviešinkit tą sąrašiuką, tai tada mes žinosim, kad įstatymas nukreiptas labai konkrečiai. Nes daug metų kovojom čia įstatymus teikiam, užslaptinom mūsų buvusius KGB agentus labiau nei Amerikos slapčiausi dokumentai 75 metam. Tai šitas jūsų įstatymas šitos problemos nesprendžia. Tai ar turite sąrašiuką, kuriam bus taikomas šitas įstatymas? Ačiū. Gerbiamas kolega, sąrašiuko tikrai neturiu, bet aš įsitikinęs, kad Lietuvos valstybės saugumui daug solidžiau bus, kad žmogus pretenduojantis į valstybės tarnybą šitą tiesiog turės informaciją pateikti. Ir nemanau, kad nuo to pasaulis apsivers, bet tą reikia padaryti. O kadangi jūs čia minite skeletus, šešėlius ir dar kitus tuos įvaizdžius, tai aš noriu pasakyti, kad šitie galimi žmonės, asmenys bendradarbiavę su KGB struktūromis, pasaulyje irgi yra įvairiai vadinami. Pavyzdžiui, yra vadinami, istorikas Kasparavičius juos pavadino užšaldytą žuvimi. Vadinasi, gali ateiti tą X minutę, kai juos kažkas panorės, nedraugas mūsų valstybės, atšildyti. Na, dar yra terminas jav teisiai apie tokius agentus kalbėti. Tai yra miegantis agentai. Miegantis agentai, kurie gali būti bandomi pažadinti. O sąrašiukų tai
neturiu ir nemanau, kad čia yra dabar mums reikia siekti tuos sąrašiukus dėlioti. Tiesiog žmogus turi savo valią nurodyti, prisipažinti. Ačiū, klausė Edmundas Pupinis. Ačiū. Nu, gerbiamas kolega, aš taip pat sutinku su kolega Sysu. Nu, man visai neaišku, kodėl jis dabar turi prisipažinti, jeigu jis anksčiau neprisipažino bendradarbiavęs ir nebuvo, reiškia, paslėptas po 75 metais. Tai dabar koks motyvas 304 metai? Jam dabar kažkur tai apie 70 metų, jis gal nedirba savivaldybei ir dabar jam prisipažinti. Tai iš tikrųjų, na, motyvą suprantu, bet ir teisės departamentas nesupranta, reiškia, kodėl toks įstatymas reikalingas. Suprasčiau, jeigu visus, reiškia, ir kurie, tarkim, gavę tą imunitetą 75 metų, tai čia nu, idėja suprantama, tik tai tam, kad reiškia, išviešinti tuos, kurie neprisipažino. Tai čia būtų aišku, bet kaip dabar, reiškia, prisipažinti žmogui, kuris prieš 34 neprisipažino, dabar jau pensijinio amžiaus ir dabar eis ir prisipažins, reiškia, suprantant, nusakau, veiksmų mane matau šito įstatymą. Gerbiamas kolega, aš jau ne pirmą kartą kartuoju, kad apie tai, ką jūs sakot, negalioja tiem 1589 asmenims, jiems šita negalioja, nes Lietuvos valstybė įsipareigojo, kad juos saugo. Tačiau, gerbiamasis, jeigu pretenduoji į valstybės tarnybą, žinant geopolitinius kontekstus ir grėsmes Lietuvos dabar valstybei ir ne tik Lietuvai, tai manyčiau, kad saugumo būtų daug daugiau, jeigu žmogus, eidamas į šias pareigas, tai turėtų nurodyti ir prisipažinti. Klausė Audronis Ažubalis. Ačiū, gerbiamas pranešėjau. Aš suprantu taip, kiek aš išmanau. Yra kategorija bendradarbių KGB, kurie liustravosi. Yra nesiliustravusių, kuriuos Lietuvos gyventojų genocido tyrimo centras įtraukė į sąrašus ir tie sąrašai yra paviešinti. Tai dabar jūs kalbat dar apie trečią kategoriją, ar kaip? Apie kuriuos jūs kalbat? Jūs sako, 75 metam, kurie taip, viskas. Ne, bet jūs kalbate apie tuos tą sąrašą, kurį paviešino, kurį sudarė gyventojų genocido centras. Čia reiktų žiūrėti truputį kompleksiškiau į šitą dalyką. Bet jeigu tu žmogau pretenduoji į kokias mero pareigas, na, turi tą nurodyti, ar yra tam genocido centro sąraše, ar nėra. Būtina tą geriau pačiam nurodyti, negu paskui prarasi pareigas, kai kiti tą nurodys. Klausia, dabar tai dar. Yra toks dokumentas, deklaracija, kur žmogus turi surašyti. Yra 7 punktai. Tai tarptų 7 punktų nei žodžio apie tą tokią ištikimybę valstybė. Nėra tokio punkto. Nors toj anketui turėtų, mano nuomonė, toks irgi būti. Klausė Valdas Rakutis. Gerbiamas pranešėjau, mes apsirigojam KGB, reiškia pareigūnais, bet gal reikėtų tada į tą prisipažinimą eilutę įtraukti ir FSB ar kitas organizacijas, kurios iš esmės toliau tęsia KGB veiklą, nes, na, tai ką dabar žmogus sakys, nenurodžiau dėl to, kad jau buvau modernesniais laikais. Na taip, jūs čia, gerbiamas profesoriu, jūs čia dar toliau žengiate, bet man atrodo svarbesnis dalykas, kad mes įsileisdami pabėgėlius tuos dešimtis tūkstančių daugiau tų saugiklių ir filtrų įdėtumėm, kad nepatektų į mūsų valstybę tie infiltruoti jūsų minimų struktūrų žmonės. Ko gero, čia truputį kita tema yra, bet verta dėmesio. Ačiū, gerbiamas kolega. Laikas baigėsi, tai dabar dėl balsavimo motyvų kalbės Artūras Skardžius. Ačiū, gerbiamas pirmininkė, dėkoju gerbiamam kolegai už iniciatyvą, kurią mes ne kartą teikiame su kitais Seimo nariais ir ne vienoje kadencijoje. Geopolitinė situacija yra pasikeitusi ir reikėtų į viską pažvelgti šviežiomis akimis iš dabartinio taško, tai iš visiems oponentams
kurie ilgus metus blokavo kagabistų, tegul ten būna FSB-šnikų ar kažkurių tai kitų asmenų, kurie gali būti miegančiais agentais išviešimo, jų prileidimo prie valdžios. Gerbiamas Pupinį, jūs minėjote pensinį amžių. Tai pažiūrėkite, mes ir su jumis artėjame turbūt prie to pensiniaus amžiaus. Ir ne vienas yra garbingo pensiniaus amžiaus ir Seimo narys, meras ar kitas valstybėje dirbantis pareigūnas kažkuriuose jo sektoriuose. Todėl reikėtų į viską pažvelgti šviežiomis akimis. Mūsų kaimynai seniai įsiviešino. Na ir kas, kad Latvijai rado savo premjerą tuose sąrašuose. Dabar jūs keliate, gerbėmėjai, valdantieji konservatoriai, klausimą dėl komunistų. Na, komunistai paprastai buvo karjeros siekiantys žmonės ir vienintelis kelias buvo karjerai turbūt užsitikrinti tuo partiniu biletu tais laikais. Bet tai nebuvo veikimas prieš valstybę, prieš piliečius, dirbant slaptosiose tarnybose. Tad aš norėčiau palaikyti šį siūlymą, žvelgiant iš dabartinės perspektyvos, nes buvusių kagabistų nebūna. O dėl balsavimo motyvų prieš nebenorit, kolega? Įsitrynėt. Tai gerai, tada kolegos, kadangi jau visi projektai pateikti, tai prasideda balsavimo langas, tai nuo šio projekto ir pradėsim balsavimą. Kas už tai, kad pritarti po pateikimo asmenų slapta bendradarbiavusių su slaptosiomis SSRS tarnybomis projekto 14P3021 antras variantas. Pateikimo stadija. Užsiregistravo 76, balsavo 75, už 46, prieš 5, susilaikė 24. Po pateikimo projektui pritarta, siūlomas pagrindinis komitetas Nacionalinis saugumo gynybos komitetas ir siūloma papildomas nesiūlomas, siūlomas svarstyti balandžio 11, nuo šonio mikrofono Kęstutis Masiulis. Kolegos, aš labai nustepčiau, jeigu pagal tą įstatymą būtų bent vienas prisipažinęs ateityje. Tai tikrai, manau, kad čia niekas nesuveiks, gerbiamas kolega. Čia gerai jūsų norai, viskas gerai, bet aš manau, kad nebus efekto, neįvyks. Tai čia, žiūriu, nesuplanuotas joks papildomas komitetas, ar nereikėtų žmogaus teisių komiteto? Kaip papildomo? Ačiū. Galim bendrus tarimu? Prašau, nuo šonio mikrofono. Projekto autorius Stasys Tumėnas. Taip, kadangi tai yra antras bandymas, pirmas vyko Teisės ir Teisėtvarkos komitete, tai gavom ne tokį ne visai atvirą pasiūlymą, kad Nacionalinio saugumo ir gynybo komitetas svarstytų kaip pirminis, nes čia orientuojama į grėsmės nacionaliniam saugumui. Tai mano būtų, kaip teikėjo prašymas, kad pagrindinis būtų Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas. Tai taip ir numatyta. Taip, taip ir numatyta. A, taip. Tai nuo šonio mikrofono Audronis Ažubalis. Ačiū, aš norėčiau vienam kolegai pasakyti, patikslinti, kai sakė, kad į komunistų partiją stojo žmonės norėdami daryti karjerą. Taip, dalis taip. Tačiau reikia atsiminti esminį dalyką, kad komunistų partija buvo vadovaujanti visom represiniam struktūrom partija. Dar daugiau galiu pasakyti, kad netgi dėl to tam tikrų kategorijų komunistų partijos narių KGB neturėdavo teisės verbuoti. Yra iki tokio buvo parimta, kad čia yra vadovaujanti ir nukreipianti, organizuojanti jėga. Tai čia tik žiniai. Tai ačiū kolegai, bet jūs turėsit galimybę iš tikrųjų kitą savaitę plačiau apie tai pakalbėti. Tai čia buvo replika po balsavimo. Replika po balsavimo, Rita Tamašunė. Aš replika po balsavimo, bent jau kažkoks mažiukas žingsnelis, nes iš tiesų keista, kuomet kagabistus valstybė, kad ir prisipažinusius, saugo kaip kokią nacionalinę vertybę
ir dar 75 metus jos saugos. Tai žmonėms paaiškinti tai yra labai yra sudėtinga. Ir dėl to vis dėlto dabar, kaip tik ta diena ir ta proga, ir komunistus, ir kagabistus, visus vienodai, visiems gražiai padėkoti. Tai turbūt reikėtų kokią atmintiną dieną įsteigti. Artūras Karčius. Na, tikrai atmintina diena būtų, jeigu mes išviešintume galų gale kaip ir normalios demokratinės mūsų valstybės, kaimynės. Na, žengtume tuo keliu, bet aš nelabai tikiuosi, kad finišo pasieksime. Na, aš tiesiog norėčiau gerbiamam kolegai Ažubaliui kalbėjusiam. Na, mes, gerbiamas kolega, gyvenom tais laikais. Aš nebuvau komunistas, tikiuosi, jūs irgi nebuvot komunistų. Na, matėme mes tą, tokie buvo laikai. Kai kas buvo komjaunuoliai, kad aš manau, kad nemažiau tiek dešiniai, tiek kairiai pusiai turbūt būtų balansas čia sėdinčių, kiek yra tų komunistų buvusių. Taip, prašau, Valdas Rakutis. Gerbiami kolegos, čia šitoj vietoj turime suprasti, kad svarbiose dalykuose, kaip tarptautinėse sutartise ir valstybės įsipareigojimuose duoti pažadai negali būti kvestionuojami, nes tada bus kvestionuojamas pats valstybės duotas žodis. Ačiū, gerimi kolegos. Tai patikslinu komitetus, pagrindinis komitetas Nacionalinio saugumo gynybos komitetas, papildomos komitetas žmogaus teisių komitetas, svarstymas numatytas balandžio 11 dieną. Kolegos, dabar balsuojam dėl elektros energetikos įstatymo 72 straipsnių pakeitimo įstatymo projektas 14P2386 pateikimo stadija. Ir užsiregistravo 85, balsavo 85, už 83, susilaikė 2. Po pateikimo projektui pritarta. Pagrindinis komitetas numatytas ekonomikos komitetas ir siūloma svarstyti gegužės 30 dieną. Galima pritarti bendrų sutarimų tiek komiteto parinkimui, tiek svarstymo datai. Ačiū, pritarta. Kitas paketas, jau dviejų projektų paketas, elektros energetikos įstatymo 21 priim 22 ir 67 straipsnių pakeitimo įstatymo projektas 27382 variantas ir atsinaujančių išteklių 27389 pateikimo stadija. Balsuojam. Užsiregistravo 83, balsavo 81, už 36, prieš 13, susilaikė 32. Po pateikimo projektui nepritarta. Turim apsispręsti, ką toliau daryti. Tai alternatyvus balsavimas už gražinti iniciatoriams tobulinti, prieš atmesti. Užsiregistravo 82, balsavo 82, už 61, prieš 21. Taigi, abu du projektai gražinami iniciatoriams tobulinti. Ir dar vienas projektas elektros energetikos įstatymo 69 straipsnio 6 dalies pakeitimo 69 straipsnio 6 dalies pakeitimo įstatymo projektas 14P3468 pateikimo stadija.
Užsiregistravo 82, balsavo 81, už 41, prieš 16, 24 susilaikė, projektui pritarta po pateikimo ir numatomas komitetas pagrindinis ekonomikos ir svarstymas gegužės 30 dieną. Nuo šonio mikrofono Andrius Višniauskas. Vyriausybės išvados prašytumėm. Prašot frakcijos vardu. Galim pritarti dėl vyriausybės išvados. Nuo šonio mikrofono Artūras Kardžius. Gerbiami kolegos, vyriausybės išvada yra tada, kada teikiama, kada susiję su finansų poreikiu, kažkokiu priemus įstatymo projektą. Mes kalbam apie perskaičiavimą dažnumą būtent valstybinio reguliuotojo, kad jis dažniau skaičiuotų, gal kai tik pinigų daugiau liks. Kitaip sakant, čia nenumatoma dažnumas valstybės biudžeto išlaidų. Tai frakcijos prašymas yra teisėtas, vis tiek turim balsuoti. Nors ne visai logiškas. Balsuojame dėl išvados vyriausybės, kas už arba prieš susilaikė. Už vyriausybės išvada 402, prieš 303, susilaikė 5. Pritarta vyriausybės išvadai. Tai siūlomas komitetas, ekonomikos komitetas ir gegužės 30 siūloma svarstymo data. Galima pritarti? Ačiū, pritarta, gerimi kolegos. Darbo atvarkė kovo 21 dienos baigta. Posėdis baigėsi. Ką tik balsavom, kolegos? Kuris norit irgi?